atgaivintų ar bandančių atsigaivinti, iš naujo pradėti veiklą Vilniaus Santaros šviesos klubo susirinkimą, tokią diskusiją, pokalbį apie autoriteto sampratą, autoriteto reikšmę šiandien mums kiekvienam įvairiose kontekstuose. Kalbėsimės apie tai, kaip mes suprantame autoritetą, ar šiandien dar turime autoritetą, ar labiau maištaujame ir stengiamės jų atsisakyti, ar kodėl neturime, jeigu neturime. Ir, na, pavyzdžiui, lietuvių kalbos žodyne žodis autoritetas aiškinamas kaip asmuo, kuriam pripažįstama reikšmė įtaka. Tai ar tokių asmenų, kurių įtaka ir reikšmė pripažįstame daug mūsų gyvenimuose ar ne. Ir džiaugiuosi, kad šioje diskusijoje sutiko dalyvauti žurnalistė, redaktorė IQ ir Intelligent Life redaktorių kolegijų pirmininkė Birutė Garbaravičienė. Kino režisierius Lietuvos kinematografininkų sąjungos pirmininkas Gytis Lukšas. Ir politologas tinklalapio Bernardinai LT vyriausio redaktoriaus pavaduotojas Donatas Puslys. Norėtųsi, kad ši diskusija būtų tokia atvira, na, kuo mažiau formali, kad kiekvienas jūsų, jeigu turite tik klausimų ar minčių, įsijungtumėte, jeigu kam nedrasu, galite siūsti lapelį su klausimu, kažkaip tiesiog jauskitės laisvai. Ir, na, šios diskusijos, šio pokalbio struktūra trumpai tai būtų tokia, kad kiekvienas iš čia esančių kalbėtojų kalbės po 15-20 minučių tokius įvadinius kaip ir pranešimus apie tai, kaip jie supranta šią temą, kaip jie ją interpretuoja. Ir vėliau, na, pereisime į bendrą tokią diskusiją. Ir pirmoji, kurią kviešiu pasidalinti savo patirtimi ir galbūt pakalbėti apie autoriteto sampratą Santaros šviesos istorijoje anksčiau ir galbūt dabar, kaip į kito, tai, na, ir tai tiesiog kviečiu Birutę. Sėdėt būtų smagiau, bet biškis istorijos. Susmatyčiau. Tai aš tiesiog taip šiek tiek sutrikusi jaučiuosi, nes pradžioje mane jaunimas norėjo pristatyti kaip visuomenės veikėja, man tada iškilo auksės aukšti kalnienė su didelės kyta įvaizdis ir aš buvau išsigandusi šiek tiek. O iš tikrųjų, tai aš jaučiuosi labiau santarietė negu visuomenės veikėja, nes su Santara viena kartu esu turbūt susijusi nuo kokių 93 metų. Ir buvau viena iš steigėjų Kauno Santaros šviesos klubo, kuris veikia iki šioliai nuo 96 metų. Na ir besimokydama iš Santaros autoritetų ir Santaros, kurie, na, iš tikrųjų nelabai lankstėsi autoritetams, mokydamas iš tų žmonių, kurių čia kaip jie yra, va, Kazys Almenas, tikras gyvas santarietis, Ramūnas Kondrotas, irgi iš kito galos Amerikos Santaros, žodžiu, jie Amerikoje Santarą matė, tokia kokia jinai veikė ir kaip jinai kėlėsi į Lietuvą ir kuo Santara čia Lietuvoje virto. Visi mes čia esančių mačiau ir Darius kažkur yra, ir Šarūnas Bagdonas, kurie jau, va, ir Jūratė. Va, ir Londono Santara šviesa štai. Aš čia. Ir žodžiu, tiesiog žmonės, kurie daugiau galėtų kalbėti apie Santarą ir autoritetus ir autoritetų galbūt nebuvimą, bet pakvietė, tai sutikau, nes buvau liudininkė ir Vilniaus Santaros šviesos pirmojo klubo bandymo įsisteigti. Kazys, neatsimena metų, bet buvo Kazys Almenas, tam žinot, ir Sipronis Savukynas, berodas, nežinau, irgi Savukynas. Žodžiu, keletas susiejimų buvo, bet tai galėjo būti, na, Tada mes nukaldinom, dar buvo gyvas Edmundas Frėjus, skulptorius, kuris mums nukaldino Kauno Santaros šviesos klubą tokį samtį su lėkšte. Taip visi bandė įspėti, ką tai galėtų reikšti, kodėl mes čia turim kažkokius atributus, gal čia mes kokie masonai. Ir mes vis pajokaudavom, kad vis kokie nors magistrai atvyksta, tai žiūrėk, iš Amerikos vis atvyksta kokie magistrai, mes tos santykčių mojuojam. O samtis atsirado iš to, kad mes truputėlį humoristiškai bandėm sukurti savo klubo įstatus tokius, kad samtis yra ta vieta, kur suteka
vynas, alus ir išmintis, ir to samtį nepalaikęs nėra klubo narys, tai yra neturėjęs kokio pranešimo ar nemoderavęs diskusijai, na, negali būti tikruoju klubo nariu ir panašiai, ir panašiai. Tai tam tokį mažą samtelį Edmundas buvo nukalęs ir Vilniaus Santaros šviesos klubui. Ir aš veidaknygėje bandžiau ieškoti, gal kur nors kas nors žino, Kazys nežino, kur dingo tas mažasis samtelis. Tai žodžiu, aš tikiu, kad jūs, jeigu rinksitės čia, tai labai džiaugiuosi ir sveikinu. Tai vėl reikės kauniečiams. Santara šviesa ir Kazys ir Ramūnas gerai prisimena, buvo pirmasis leidimas, sudarytojas po Valdas Adamkus ir antrojo leidimo įžangoje Valdas Adamkus irgi parašė įvadinį žodį ir mes pakartuojam šitą leidimą su keliom atnaujintom nuotraukom. Tiesiog kas buvo Santara šviesa. Klubai jau yra truputėlį galbūt kas kita, bet ir čia kažkaip taip bevartydama, prieš atiduodama noriu paskaityti ten. Yra toks pasakymas, kad amerikiečių santara daugiau ar mažiau buvo vienos egzilio skausmą ir prarastos tėvynės ilgesį išgyvenusios kartos intelektualaus nerimo prieplauka. Lietuvos santara tai pasaulio ir individuo laisvės išsiilgusių žmonių, priklausančių skirtingoms kartoms, nehierarchizuotos sambūris. Organizacija be organizacijos pasirodė gana tvarus darinys, gaivinantis nepatiklius protus ir įtarė širdis, kad galima gyventi nepriimant jokių autoritetų ir dievų iš mašinos. Santariečiai vis dar tiki, kad pasak Kavolio, laisvė yra toks gyvenimo būdas, kada individuo sąžinė laikoma galutinių arbitrų klausimuose, kurių protas negali mokslinio objektyvumu išspręsti. Tai va, tai santara ir autoritetai yra toks, na, sakyčiau, komplikuotas dalykas, bet kad autoritetai ten visada buvo ir aš galiu pati savo gyvenimo tą paliudyti, tai tikrai taip yra. Ir čia ko kuklintis. Tai šitą knygą čia kur nors padėsiu lentynuose, galėsit pavartyti, aš manau, kad Alantoj kai kas galėjo ją įsigyti. O apie autoritetą, tai žinoma, galėčiau kalbėti apie autoritetą, norėtųsi man labiausiai kalbėti autoritetą, kuris šiaip ar taip visada siejasi su gale. O mūsų visuomeniai, kaip mes matom, gale kažkaip keistai tą autoritetą naudoja. Kažkada Šliogeris vienoj, Arvydas Šliogeris, filosofas, yra sakęs, kad na, mūsų autoritetai tampa žvaigždės. Ir tada man norėtųsi kalbėti apie autoritetų kokius nors, na, iškrypimus ir anomalijas. Bet kažkodėl pasidaviau sentimentams, nes begalvodama apie šitą susitikimą, kažkaip ėmiau kuisti savo darbo kambarį ir atradau, man vis nuostabus dalykai pastaruoju metu nutinka prieš mūsų Kauno Santaros šviesos klubo studijų savaitgalį Šeteniuose, Milošo gimtiniai. Ieškojau Milošo skaitimams knygos ir ištraukiau eilėraščius, kur Milošas 99 metais pasirašė, ir tekstą įdėtą. Tai va taip, atsitinka. Vadinasi, šitas tekstas mano buvo rašytas, jis buvo skaitytas klube, šio niekur neskelbiau, bet klube tada mes minėjom Kavolį. Ir vis dėlto sakyčiau, na, tikrai kas nors iš jaunųjų vis sako, kad santariečiai sureikšmina Kavolį, santariečiai sureikšmina Adamkų, kuris buvo vienas iš organizatorių, o Kavolis iš tikrųjų buvo, galėtų turbūt ir kitas liūdinti, tas tikrasis spiritus movens visos santaros šviesos judėjimo, tas žmogus, kuris savo tyliu kruopščiu kažkaip apjungė tą organizaciją be organizacijos. Tai man iš tikrųjų Kavolis tapo autoritetu. Man tuo metu aš buvau žurnalistė Kauno dienos kultūros ir meno priedo santaka redaktorė. Gyvenau, kaip ir daugelis žurnalistų tuo laiku, gerą laiką, aš sakyčiau, mano biografijoje gal vienas geresnių, išskyrus gal laidą Betikčių, kurią darėm su Leonidu Donskiu 6 metus. Tai buvo tikrai labai įdomus laikas, kai jokios cenzūros tikrai nebuvo ir reklama neužgožė 8 puslapių tekstų. Ir buvo toks geras laikas ir šalia santakos būrėsi šiek tiek ir mūsų tas klubas. Tai va, tuo laiku aš atsidūriau santarai ir kažkaip tai, nu, kadangi mano tokia dalia buvo kalbinti žmonės mūsų tam priedui ir aš susitikau su Kavoliu pirmajam interviu, šiek tiek jau apie jį žinodama. Va ir tada kažkas tokio atsitiko,
na jau nesakysiu kaip nors egzaltuotai, ach, pamačiau, išgirdau ir čia jau kritau autoritetas ir paskui jau net plėšiau akių nuo jo knygų. Ne, tiesiog prasidėjo kažkoks kitoks etapas, kitokia gyvenimo mokykla ir ne vien tik Kavolis. Aš norėsiu jums paskaityti vietoj pranešimo šitą savo esė, tikiuosi, nenušvilpsit manęs, nu net nesė čia toks gabaliukas žurnalistinis. Bet man santara apskritai ir daugelis santariečių man buvo autoritetai, nes autoritetas na, visada prasideda vaikystėje, jeigu ne tėvai, tai mokytojas ar mokytoja, kažkas vis tau yra autoritetas. Tai man tuo laikotarpiu aš kažkaip tokio išskirtinio autoriteto gal ir neturėjau. Santarą sutikau tokių žmonių, kokių mano matyt vidinės nusiteikimas labai ieškojo. Žmonių gebančių diskutuoti, palaikyti labai gerą dialogo lygį. Ir žodis polilogas, kuris buvo mėgstamas Kavolio, aš paskui rašydavau tekstus ir man mano kalbos redaktorės ir korektorės nuolat taisydavo žodį polilogas, nes tokio žodžio neva nėra, yra tik dialogas. Ir va tas polilogas, tas gebėjimas išgirsti kitą ir kitaip galvojantį, sugebėti pakelti diskusijų lygį į kalbėjimą be iš ankstinio nusiteikimo, be pykčio. Ir mane žavėjo, kad galėdavo susikirsti, koks Zenonas Rekašius būdavo jau kartais kaip pasisakys, tai atrodo, nu jau per pertrauką, su kuriuo ten, kam jisai oponuoja, tai jau, nu jau tikrai bus kas nors. O jie po to eina psikabinę gerti alaus ir savo prie alaus ramiai diskutuoja. Kazys irgi visada aštrai pasisako ir visi tą diskusiją priema, na kažkaip tai kitose aplinkuose aš tokios diskusijų kultūros niekur nesu sutikusi. Nes tada bandoma nu, kažkaip įgelti, kas to momentu. Žinoma, santaro irgi pasitaiko visokių užkulisinių dalykų, būna visko, bet aš manau, kad ta aplinka, tie žmonės, kuriuos aš tada sutikau ir kurių dėja jau dabar ir Kavolio nėra gyvo, ir Štromo nėra, kuris buvo ypatingas žmogus. Ir man didžiulė įtaka turėjo Liūtas Mockūnas, nes vėliau šiek tiek ir bendradarbiavau kiračius leidžiant. Ir Julius Šmulkštys, ir Zenonas Rekašius, tai šviesios atminties žmonės. Dar ačiū Dievui, turim Valdą Adamkų, turim Kazę ir visus kitus. Ir aš manau, jūs patys sutinkate tos žmonės Alantoj. Tai autoritetas Kavolis. Ir aš rašiau tokį tekstą. Dabar paskaitysiu. Akimirkomis išliekame gyvi reikšmingai susitikimai su žmogumi. Kai desperacijoje, jog pats egzistuoja, atrandi džiaugsmą, kad egzistuoja ir egzistavo kitas, savimi sužeidęs ir likęs neužmirštamas. Čia citata iš Kavolio Nužemintųjų generacijos. Neatsitiktinai čia šia citata iš Kavolio Nužemintųjų generacijos pradedu man pačiai kiek neįprastą tekstą. Paženklinta sąsajų – Kavolis, Štromas, Santara, Šviesa, Egzilis. Dar prieš rašydama šias pastabas žinojau, kad emocijų išvengti bus sunku, nepaisant to, kad žurnalistinė patirtis išmokė jas palikti už teksto ribų. Liko labai daug – prisiminimai, nuotaikos ir kažkokia ypatinga tų žmonių asmenybė šviesa. Liko įrašai diktofono kasetės, į laikraštinį kontekstą netilpusios mintys žodžiai, kurie regis prabūdo antram gyvenimui. Liko Santaro šviesos konferencijų pertraukų pokalbių nuotaikos, ironiškai geraširdiška, Kavolio šipsena ir Štromo vitališkumas. Bet taip jau atsitiko, kad šiandien noriu pasakyti esantį vieną tų, kuriuos Santaro šviesos spiritus mūvens Vytautas Kavolis pats to neįtardamas bus sužeidęs savimi. Tokį prisipažinimą jis ko gero pavadintų nuoširdumo agresiją. Man susitikimai su juo redakcijoje, universitete, Santaro šviesos suvažiavimuose, tapo asmenė samoningumo trajektorija, pasikeitimo krikštelėje arba ženklų, kurį pavadinčiau prarastosios sovietmečio kartos atradimais. Taip kartais ironizuodama aš savo patirtis pasakodavau savo sūnums lygindama jų ir mūsų laiko galimybes ir laisvę. Būtent tų susitikimų metu atradimai prasidėjo retsykiais gaunamuose metmenų puslapiuose, dėka santarietiškos politikos veidų Lietuvą, įgavo ryškesnius kontūrus, kurie visų pirma asocijavosi su kultūrinio liberalizmo idėja, sąvokomis ieškančiųjų tiesa, nepriklausomas žmogus. Ypatingas kavoliškas žvilgsnis visuomenės kultūros procesuose ieškas individualaus samoningumo ženklų ir proveržių, rodęs daugiausiai nepriklausomų žmonių matė tarp jaunųjų. Jiems jis buvo itin dėmesingas, su jais būdamas jis gerai jautėsi. Jis buvo autoritetas, bet niekada nesinaudojo autoriteto gale. Tačiau, kad ir nedaug, bet keletą ryškesnių asmenybių, būtent tų nepriklausomųjų, sakė matas ir mūsų 40-mečių kartoje, tada, kai aš rašiau.
Apie tai prieš 5 metus jis užsiminė interviu tuometiniai Santakui. Tada jis kalbėjo apie Darių Kuolį, kalbėjo apie Egidijų Aleksandravičių, apie Leonidą Donskį. Ne viskas tada sutilpo į dienraščių rėmų ribojamą tekstą. Dabar tos paraštės atrodo kur kas reikšmingesnės nei tada. Kavolis kalbėjo apie laisvų ir atsakingų nepriklausomų žmonių bendruomenę, apie polilogų ir diskusijų reikšmę. Taip pat ir spaudoje. Cituoju, susidaro įspūdis, kad tarp idėjų ir visuomeninio gyvenimo yra atsivėręs plyšys, o laikraščiai nebando atskleisti to ryšio, kuris egzistuoja ir galėtų egzistuoti tarp idėjinio galvojimo, abstraktesnių samprotavimo, pagrindinius dalykus ir paties gyvenimo srauto. Kultūrinė periodika minėtojo ryšio atskleidimas galėtų būti viena iš natūralių veiklos ryčių. Ir žinoma, jis kalbėjo apie, būdamas tuometinės Santakos skaitytojas, tarp savo gausybės įsipareigojimų neatsisakęs dalyvauti ir ten vykdomose diskusijose, jis sakė, kad ta erdvė kūrė tam tikrą gyvenimo būdą, skatina įvairių kultūrinės veiklos ryčių sąlytį, bando apčiuopti paties Kauno pulsą, išsiverždama iš jo uždaroko kultūros rato. Kaip tik tuo metu mezgėsi Santakos ir Santaros šviesos klubas, apie ką aš jau jums kalbėjau, tai dabar šiek tiek trumpinsiu tai, ką aš rašiau apie tą laiką. Dabar galim tik spėlioti, ką apie šiandieninį Santaros šviesos klubą Kaune, o dabar gal jau ir Vilniuje, Kavolis pasakytų. Bet viena aišku, kad klubo ištako susijęs su šiais žmonėm, o Kavolio idėjos taip yra čia. Pasak Donskio, kaip tik paskutiniais metais Kavolį ypač domino pasitikėjimo problema, kaip žmonių asociavimuose ir komunikavimo gale, prasidedanti tokiais atrodytų nereikšmingais dalykais, kaip įvairios savanoriškos draugijos ir klubai ilgainiui virsta galingų socialinių kapitalų, iš kurio išauga modernioji, pluralistinė, pilietinė visuomenė. Neatsitiktinai klubo orientyrai buvo susijęs su beveik prieš 50 metus deklaruotais tada jaunos Santaros šviesos generacijos principais, kurie ir po tiek laiko tebelieka aktualūs, manau, mums, kurie tiki, kad liberalios kultūros simbolinė arena yra diskusijų klubas. Iš pirminių Santaros šviesos principų išplaukia tam tikra dabartinio klubo, aš turiu galvoj, kai mes kalbėjome apie Kauno Santaros, esmė, paremta kadaise Kavolio pasakytai žodžiais. Mes užsiengažuojame švelnių rankų politikai žmogiškosios sielos atžvilgių ir tos politikos įgyvendinimų bendruomenėje. Kaip tik tai šis noras užsitikrinti savo vidinio pasaulio prasmingumą, humanistą verčia būti ir efektyvių politikų, nes kitaip jis bus sutriuškintas efektyvių politikų, kurie nėra humanistai. Pasaulyje, kurio tikrovė vis dar definuoja totalitarizmo vaiduokliai, net ir Hamletas turi teisę būti Hamletu vien Ofelijai. Va, tai tokia reminiscencija, kuri man yra absoliučiai nenutolusi laike. Aš taip pat galvoju, Kavolis man tebėra autoritetas, galėčiau vardinti ir kitus autoritetus, kalbėdama apie save. Bet manau, kad šiandien, jeigu mes kalbam apie tai Santaros aplinkoje, Alantoje, aš, pavyzdžiui, kažkaip jaučiuosi, kad ir autoritetai, ir neautoritetai, viskas yra tarsi savo vietoje. Bet visuomeniniam kontekste, ypatingai, kadangi aš tebe dirbu žiniasklaidoje, esu perėjus visus jos etapus, matydama, kas yra dabar, kokie autoritetai yra keliami į paviršių, tai negaliu nesutikti su prieš keletą metų. Iš tikrųjų, buvo labai gera diskusija, aš nežinau, kur jinai buvo, bet internete jinai paskelbta yra tekstai.lt. Ten Regimantas Tamošaitis kalbino Viktoriją Daujotytę, Arvidą Šliogerį ir Vytautą Rubavičių. Ir ten irgi buvo daug kalbama apie autoritetą gyvenime literatūroje, apie autoriteto krizę. Ir va, būtent ten ir buvo pasakyta. Tada tai buvo, čia galėjo būti prieš keletą metų. Dar Arvidas Šliogeris gana dažnai viešojo dviejų reikšdavosi. Tai ir kalbėjo, kad dabar autoritetais tampa žvaigždės. Tada kokios to žvaigždės? Ir labai nemažas gabalas buvo diskusijos apie autoritetą valdžioje. Ir kad valdžioje esantiems autoritetams labai nereikia laisvų visuomenėje esančių autoritetų, nes jie valdžioje esantiems autoritetams dažnai labai trukdo. Ir apskritai, kad laisvi, nepriklausomi žmonės ypatingai atsidūrė valdžios kontekste, na, yra labai nepageidaujami. Jie autoritetai svarbu, ar tam kontekste gali būti. Tai čia tokie keletas šūvių, kuriuos galvojau, kad gal toj diskusijoje išrutuliosim, tai aš nesileidžiu ilgesnius dabar kalbėjimus, žodžiu, su organizatoriai šiek tiek derinom, apie ką kalbėsim, tai mano toks pirmasis šūvis ir būtų tai, ką išgirdot, ačiū. Ačiū, Birutė,
Ta diskusija inicijuota Regimanto Tamošaičio, kuri buvo skelbta metų žurnale, aš šiek tiek irgi norėsiu pacituoti gal vėliau ir kai ką prisiminti ir padiskutuoti apie ten keltus teiginius. Bet jeigu dabar turite kas nors tokių blitz tikslinančių klausimų, Birutei, tai galite užduoti arba keliam po to, kai pakalbės visi kalbėtojai. Tai jeigu kas turite, tai tada niekas neturi, tai tada gerai. Jis labai šaunys, kad neturi. O kitas kalbėtojas, Donatas Puslys, kai jo paklausom prieš renginį, kas jam ateina į galvą išgirdus žodį autoritetą, tai jis paminėjo Česlovo Milošo pameistrį ir Karavadžio drobę Švento Mato pašaukimus. Matau knygą Milošo jis turi ir turbūt turėjo skaidrėse iliustracijų, paveikslų, bet dėja, nepavyko mums čia skaidrius susorganizuoti, tai gal teks Donatui daugiau kalbėti. Neišeis pasislėpti po vaizdais, jeigu nabudžiai kalbėsiu, nes dažnai nesu geras labai kalbėtas, tai slėpiuosiu po tekstais. Nebegali nabudžiai kalbėti. Tai labas vakaras, iš tikrųjų labai džiugu čia būti, džiugu dėl to, kad nebeteks galbūt pavydėti Kauną. Dėl to, kad turėjau tokią nuostabią diskusiją erdvę, kur visą laiką norėdavosi atvažiuoti, būti, dalyvauti. Šį ketvirtadienį, jeigu neklystu, pas jūs irgi yra diskusija apie... Penktadienis, paskutinį mėnesio penktadienį. Ai, apie Litvakus. Tai čia yra atskirai. Čia atskirai. Čia kitai. Nu, bet svarbu, kad į Kauną nori suvažiuoti, nes daug galima padėti dėl tokių diskusijų erdvių, kaip, tarkime, ar tai būtų santara, ar tai būtų teologijos atsuktuvų, kur irgi nesibaiminama drąsių atvirų klausimų. Iš šitą klausimą, kurį tenka man dabar atsakinėti, ar ne, autoritetas teikti ar neikti, ar kaip, tai iš karto aš aišku teigiu, ar ne, vien dėl tokią knygą atsinešiu. Tai yra tai, ką cituoju, tai, kuo aš gyvenu, yra mano autoritetai. Ir iš tikrųjų aš visą savo kalbą galėčiau pradėti ir užbaigti vieną vienintelę citatą iš Česlovo Milošo poemos Pameistrys. Tai aš ją pacituosiu dabar pačią pabaigą. Ilgai spėliojau, kokia užduotis man skirta, kad tik ne per sunki, pagal jėgas būtų, išsaugant epochos toną ir stilių, veikti prieš ją savo kalbos poezijoje. Vadinasi, neleisti, kad šioj kalboje išnyktų hierarchijos pojūtis. O hierarchija tą patį reiškia man, kaip ir vaikui. Vienas viešpats vietoj gausos dievaičių, pasirodančių ir išnyksančių vienas po kito. Didybės pusėje nėra šlovės nei auksino, ji lieka atsinaujina su kiekviena karta. Nes visi išgirsta mąstantis didingai. Svarbiausia, neužmiršti pakartot sugėti. Respekt, respekt, respekt. Tai va, tai čia trumpai taip ar nesusidėlioja visos, na, tokios mano pamatinės mintis apie tai, kad autoritetas yra būtinas ir kad autoriteto krizė tam tikrą prasme reiškia mūsų civilizacijos krizė, kad tas maištas dažnai yra. Vėlgi, aš pats vaikystėje ar paauglystėje ypač galvodavau, kad aš labai maištauju prieš autoritetus ir ten esu labai toks aikštingas, bet aš po to supratau iš tiesiog, kad aš maištavau ne prieš blogai suprastą autoritetą, tiesiog prieš klaidingą apibrėžimą. Tai dabar vienas iš mano tikslų ir yra būtent toks, na, galbūt toks asmeninis liudimas, ne teorinis, kadangi man tas toks asmeninis kelias yra svarbiausias, tai kas man pačiam yra autoritetas ir kaip aš jį suprantu. Tai va, šita poema, vien jos pavadinimas, Pameistrys, nusako labai, labai tą tokį tinkamą santykį tarp to, ką aš galiu laikyti autoritetu. Tai yra mokinystė, ne? Kaip viduramžiais Pameistrys, cechas yra meistras, yra Pameistrys, tas, kuris mokosi, tas, kuris keliauja. Ir dabar, na, dabartiniai situacijoje galbūt turime per daug, na, taip galima pasakyti, ir tas akivaizdu pažiūrėjus į viešą erdvę, tų, kurie iš karto nori būti meistrais, nepabuvę pameistriais. Ir iš karto, tu prasme, veržtis į sceną, būti kažkuo. Tai man tas pameistrystės idealus, ką šiuo atveju, ar ne, Česlovas Milošas šitą visą poemą dedikuoja Oskarui Milašiui, kurį laiko savo meistru, iš kurio mokėsi. Tai yra būtent ne kažkoks teorinis santykis, ne kažkokia tai teorinė prieigo, tiesiog asmeninis santykis su žmogumi, iš kurio tu mokėsi. Ir kodėl Sauliui aš paminėjau vėlgi Karavadžio paveikslą, aš turėjau čia tokias dvi skaidrės, jos du paveikslai ir labai skirtingi. Vienas, aš dabar dailininką pamiršau, vadinasi poeto, tiksliau menininko neviltis susidūrus su senovės Romos griuvėsiais. Ten yra toks
pasiremęs menininkas, visas įpuolęs į begalinę neviltį, sėdintis didžiulės statulos griuvėsių fone. Ir jisai nejuda, jis yra neviltinė, žino, veikiausiai suprato, kad nieko didingesnio, nieko geresnio jis jau šiam gyvenime nesukurs, vadinasi, visa jo kūryba yra beprasmė, nes jis nepralenks senovėje tų buvusių ar ne meistrų. Tai yra toks na, autoriteto, kažkoks paralyžuojantis santykis su autoritetu, kuris stabdo kažkokią tai kelionę. Ir Karavadžio paveikslas švento mato pašaukimas, kodėl jis man yra aktualus, tai visų pirma, dabar, kai jis žiūri bažnyčioje kabantį, tai yra tas kitoks santykis, kadangi tai yra mums jau žmonės, tie pavadinkim taip senobiniai, ar ne, senais rūbais, o tuo metu, kai tapė Karavadžius, jis specialiai tuos vis net apaštalą švento mato nutapė tų dienų rūbais, tai tarkim būtų, ar ne, tai tu vyrukas su treningais sėdėtų, arba kažkur kažkoje tai knaipiai, muitininkas skaičiuoja savo pinigėlius ir tas kviečiamasis judesys, kai aš čia nesileisiu, čia tiesiog ir religinės kažkokias tai interpretacijos to paveikslo, bet pats pirmas judesys yra kvietimas. Krenta šviesa, eina žmogus, sako, sek paskui mane, keliauk. Tai vat būtent santykis su autoritetu yra kvietimo ir kelionės santykis, tai yra santykis, kuris kviečia eiti augti. Autoriteto šviesoje tu augi, tu nestovi vietoje kaip šiuo atveju tame kitame paveiksle, ar ne? Ir galų gale, vėlgi, tai yra laisvas santykis, nes aš manau, kad labai dažnai maištas prieš autoritetą kyla iš to, kad mes autoritetą suvokiame kaip per kažkokią, tai, nu, kaip autoritarinį santykį, ne? Kai žmogus neveda, tiesiog sako, tu privalai manim sekti, tu esi rėmuose, tu turi daryti taip ir taip ir taip ir taip. Interpretaciją turi atkartoti, nurašyti kažkur nuo knygos, ar ne. Viskas yra jau atrasta, tavo kelias yra tiesiog atkartojimo kelias, kai tuo tarpu kiekvienas nori keliauti pats. Ir šiuo atveju vėlgi labai įdomus yra dialogai, kurie ten iš tikrųjų yra dialogas apie homoseksualias vedybas, bet čia į knygoje, kur dabartinis jau popiežius Pranciškus, tuo metu dar kardinolas Bergoglio, kalba su rabinu Abrahamu Skorka, savo artimu draugu. Ir jie irgi ten diskutuoja apie autoritetą religijoje ir labai svarbus žodžiai. Aš čia trumpai irgi juos paminėsiu. Ir Pranciškus sako, religija turi teisę išreikšti savo poziciją tol, kol ji tarnauja žmonėms. Jei kažkas klaus mano patarimo, aš turiu teisę jį duoti. Tačiau ką jis akcentuoja, tai kad Dievas kurdamas žmogų, jisai rizikavo ir jisai suteikė laisvę ir laisvė klysti. Tai vadinasi, ta laisvė neturi būti peržengiama ir autoriteto ir tuo, kas veto autoritetų santykis ir turi būti laisvas, o ne kažkoks tai primestinis. Nes priešingą atveju, ką mes sulauksime, tai sulauksime kažkokio maišto. Ir tas sėkimas vėlgi, jis neturi būti kažko tai kopijavimas, ar ne, ar tai formos, ar tai žodžio, ar recitavimas. Ir šiuo atveju vėlgi du tekstai, kurie, manau, vienas iš vis yra ganėtinai senas, tai yra Švento Ignaco Lojolos autobiografija, kurią jis padiktavo. Na ir vėlgi, koks yra santykis, ar ne, trumpa citata. Čia rašo, kad Ignacas nusprendė imtis griežtų atgailų, ne tiek siekdamas už savo nuodėmes atsiteisti, kiek norėdamas tapti Dievui priimtinas ir jam patikti. Kaip prisimindavo kokią nors šventųjų praktikuotą atgailą ir išdavosi daryti tokią pat ir dar didesnį. Šios mintis jam buvo didžiausia pagoda. Jis dar visiškai nekreipė dėmesio į vidinius dalykus. Nežinojo, kas yra nusižeminimas, meilė, kantrybė, nei šias darybės tinkamai įtvarkantis ir mato nustatintis saikingumas. Vien tik siekia atlikti šiuos didžius išorinius dalykus, nes šventėjai juos Dievo garbei darė. Tai va, tai čia irgi yra, iš esmės, ką mes suvokiame, galbūt, ką aš pats suvokiu savo gyvenimo kely, santykis su autoritetu, kaip aklas siekimas, kaip bandymas pamėgdžioti šiuo atveju vėlgi, ir na, ką daro, pasižiūri sąrašą kažkokio, o Šventas Pranciškus darė taip, ten Ignacas pradžioj taip ir rašo, kad sako, jis skaito Švento Pranciškus gyvenimą, sako, o Pranciškus darė tokią atgailą, vadinasi, aš darysiu, įsirašiu į savo knygutę. Skaito apie Švento Dominiką, o Šventas Dominikas darė tą, jis yra mano autoritetas, aš darysiu tą patį, eisiu pešiom į Jeruzalę. Bet sako, esmė ne tame, esmė yra tame, kad yra kiti dalykai, tu sieki ne žmogumi ir čia yra labai svarbus dalykas ir kas ateina man į galvą iš karto Chestertono citata, kur sakė jisai, kad kiekvienam žmogui yra duotas prožektorius, tik tai sako, dabar jį naudoja ne pagal paskirtį, sako, šviečia į save vietoj to, kad apšviestų kitą.
Tai va, tai tas, kad tas žmogus, kuris nori būti šiuo atveju autoritetu, jis turi šviesti į kitą. Kad jis juos sektų, kad jis pats auktų, o ne tam, kad jisai, na, demonstruotų, nežinau, savo puikybę ar primestų kažkam tai svetimą kelią. Nes vėlgi yra svarbus savo kelio, savo pašaukimo ieškojimas ir man atrodo, kad būtent tas kviečiamasis judesys, kas ir atsiskleidžia į Karavadžio drobę, yra būtent tas pašaukimas ne į kažkokį tai svetimą kelią, o į savo kelią. Tai yra to žmogaus pažinimas, galbūt netgi pažinimas geriau to žmogaus, negu jis pažįsta pats save, kas aišku yra labai sudėtinga, bet tai yra didžio mokytojo, kokiu aš per savo gyvenimą turėjau galimybę pažinti, džiaugtis ne vienu ir ne keliais, ir kuriuos aš dabar galiu vadinti savo idealais. Vat, ir Šventas Ignacas, man atrodo, jisai šiek tiek užbėgo už akių ir čia gal taip paradoksaliai nuskambės, tačiau netgi Guy Debord, kurisai, jeigu Šventas Ignacas sako, kad būtent nereikia kopijuoti kažko tai svetimo kitų žmonių poelgių, taigi dabar jis lygiai taip pat savo spektaklio visuomenį labai gerai paaiškina, kad sako, dabar autoritetais yra laikomi tie vat spektaklio žmonės, kuriai sako, užuot gyvenę savo gyvenimus, mes stengiamės gyventi svetimus gyvenimus, atlikti svetimus vaidmenis, kuriuos mums per mas medijas ar per kažkur kitur mums stengiasi primesti. Tai ir nėra autoriteto santykis su autoritetu. Iš čia ir kyla maištas, manau, yra tos kelios priežastys. Viena vertus, būtent tai yra tas dalykas, kad autoritarinis galbūt santykis, vienas dalykas, kas gali kelti maištą ir neigimą autoriteto, tai yra tas santykis, kuris neleidžia žmogui aukti, kuris jį stato į kažkokius tai rėmus, kuris diktuoja viską. Ir kitas dalykas yra netitikimas, galbūt vėlgi čia labai svarbu, visi tie 68 metus, aš irgi buvau, kai Janas įskaitus. Priešingai, negu kaip Čerčilis sakė, ar ne, kad jaunas turi, jeigu nėra socialistas, neturi širdies, aš gal per didelis kartais konservatorius buvau, kaip 19, tai sakydau, kad ne, čia 68 metai viskas blogai, bet šiuo atveju vėlgi, kai pažiūrė atidžiau, nu, kai yra netitikimas tarp kažko, kas yra deklaruojama žodžiais ir to, kas vyksta visuomeniai, tada ir sukyli prieš tuos, kurie tiesiog na, kažką deklaruoja tik tai žodžiais ir nieko daugiau nėra. Tai va, tai dar vienas tas maišto šaltinis, o kitas yra kopijavimas. Tai va, tai aš taip trumpai kažkiek tai paminėjau, pacitavau, o gale dar tada vėlgi paskaitysiu, čia aš angliškai turiu, bet pabandysiu kažkiek išversti. Tai yra tas dalykas, kas sueina, nes čia tokia dialektika gaunasi vėlgi. Turi savo autoritetą, bet kiekvienas, ir pats autoritetas, aš manau, jeigu jis yra tikras autoritetas, jis nori, kad tas kitas žmogus auktų ir jį praauktų. Lygiai taip pat, kai aš pats jaučiu santykį su autoritetu, aš noriu juos sekti, bet aš noriu rasti ir savo kelią, savo raiškos būdą. Ir aš manau, tą labai puikiai Zbignevas Herbertas savo eilėse suvokė ir jisai rašė apie eilėraščio pavadinimas ir aš norėčiau aprašyti. Ir jis rašo, aš norėčiau aprašyti paprasčiausią emociją, džiaugsmą ar liūdesį. Tačiau ne taip, kaip daro kiti, leisdamiesi į lietaus ar saulės šaktį. Aš norėčiau aprašyti šviesą, kuri gimsta manyje. Tačiau aš žinau, kad ji neprimena jokios žvaigždės ir nėra tokia ryški, nėra tokia grina. Ir yra netvari. Aš norėčiau aprašyti drąsą, tačiau nevilkdamas paskui save dulkėto liūto. O taip pat ir baimė, nepurtydamas stiklinės pilnos vandens. Tai vėlgi yra, na, jis seka kažkokiam formom, jis skaito tas eilėraštis, pažįsta, kaip kas jau yra, kokios formos, kaip anksčiau baimė būdavo apibūdinama, kaip drąsa apibūdinama, kaip kas, tačiau savo ruoštus ieško savo kelio. Tai vienu metu jis ir priima autoritetą, ir po to vis tiek stengiasi atrasti savo kelią, ir aš manau, kad mes visą laiką būsime šitoj teigimo ir neigimo būsena. Vienu atveju neįmanoma be autoriteto, kitu atveju mes kiekvienas norime juos praukti. Lygiai taip pat autoritetas, jeigu jis yra tikras autoritetas, jis nori pakelti žmogų, kad jis praauktų jį. Arba bent paaugėtų pats. Tai ačiū. Dėkui Donatui. Ar kas turi klausimų?
greitų tokių tikslinamųjų dar neturi niekas. Nebeklausiu daugiau, ar turi klausimą po panešimo. Ir dabar, na, jau šiek tiek apžiūrgėm ir santaros kontekstą, šiek tiek literatūrinį, religinį kontekstą, plotę. Ir dabar kviečiu gyti, pakalbėti galbūt apie kino pasaulį, nuo studijų Maskvoje, arba dar anksčiau, nuo vaikystės, iki šiandien, iki vairių kino festivalių, ir kaip tas autoritetas kino meno pasaulyje skleidžiasi, ir kokias mintis būtų šiame kontekste. Ačiū. Pirmiausia, tai noriu pasakyti, kad jaučiuosi labai neautoritetingai čia, nes neturiu nei knygų, nei rašinių, nei paduko, nedalyvavau nei Alanto jokiuose santaros šviesos buvimuose, tiesa, todėl tam kontekstai, išskyrus tai, kad gerbiu ir pažįstu daug žmonių, myliu juos. Ir čia esant į Darių ir Leonidą Dunskį, Aleksandravičius, su kuriais jaučiu poreikį nuolat bendrauti ir dar daugybę. Tiesiog kitur esu lyg koks svetimšalis truputį. Ir jeigu galima, aš kalbėsiu ne vien tik apie kiną, nors man, nes man gerokai nusibodo kinų žmonės, kurie mane supa vien. Ir kalbėti visur vien apie kiną, žinot, kartais man visas gyvenimas kaip koks kinas. Iš vis mes gyvenam tokiam simuliakrų pasaulį, kur kažkada Gorbačiovas iš tribūnos, rusiškai tai skamba geriau, bet lietuviškai irgi neblogai, sušuko netekęs kantrybės. И пора уже выяснить, кто в этой стране есть ху. Tai kartais aš nebesuprantu, kas Lietuvoje yra hu. Va, nes vadinam kaip vaidmenimis. Vadinam žmonės įvairiom. Vieni vadina save režisieriais, kiti aktoriais, treti politikais, ketvirti rašytojais, penkti dar ko nors. Bet nei vienas iš jų tuo nėra iš tikrųjų. Jie tik tai taip vadina patys save, bet dar labiau juos kiti taip vadina. Juk mums dabar etiketės kiekvienam priklijuoja. Juk mus sukuria dabar visus, arba bent mėgina sukurt. Tam tarnauja milžiniškos industrijos, kurios mus vienaip ar kitaip įvardina. Nors viena aktorė man sako, paskaičius vieną interviu, kur aktorė labai pavadinta žvaigžde, labai detaliai aiškina, kodėl jai taip pavyko sukurti vaidmenį, todėl, kad jai labai padėjo režisierius ir dėkoja režisieriui. Aš pasidomėjau tą aktorę, jokią aktorį, niekad nesimokė jokios aktorystės, jokios profesijos. Tada pagalvojau, tai kasgi tas režisierius, kuris jai tai padėjo, paaiškėjo, kad jis irgi visiškai ne režisierius. O tada viena tikra aktorė su vyno taure rankoje sako, jeigu ji aktorė, tai kas? Va, jau mat, tada aš, kuri visą gyvenimą mokiausi aktorystės ir pradirbau šitiek metų teatre. Čia tik pavyzdys, kaip sunku dabar suvokti, kas yra tikrai tas hu. Man autoritetas, kurį beje tarptautinių žodžių žodynas, tai apibūdina dar šiek tiek kitaip plačiau negu lietuvių kalbos žodynas. Nu, jis ten irgi pabrėžia galią, valdymą, kad tai yra tas, kurio visi seka, kurio nori sekti. Man autoritetas neatskiriamas nuo dviejų paprastų dalykų. Pačių paprasčiausių prigimtinių. Pirmiausia, nuo meilės. Kai myli,
kai mylimas žmogus tampa pačiu didžiausiu autoritetu. Ir tai labai gražu ir teisinga. Nemylimas autoritetas, be meilės neįmanomas. Todėl mažam vaikui, vaikystėj, paauglystėj, didžiausia autoritetai yra tėvai, senelis, močiutė, mokytojas, paskui galų gale mylimas žmogus, pats pirmasis mylimas žmogus. Ir antras dėmuo, tai yra asmenybė. Autoritetas, aš dėčiau lygybės ženklą, asmenybė. Kaip su ta asmenybė dabar pas mus? Man kartais atrodo, kad dabar asmenybė pirmiausia tai unikalumas. Tai buvimas pačiu savim, nepaisant nieko. Buvimas nuo širdus sąžiningas buvimas pačiu savimi. Man atrodo, kad tai šiais laikais nei kiek nelengviau, būt pačiu savim, išsaugot savo tyrą, sąžiningą, dorą požiūrį į tai, kas aplink tave vyksta, ką tu darai ir ką su tavim kiti daro, man atrodo, tai yra nei kiek nelengviau, negu kad buvo anksčiau. O gal net ir sunkiau būti asmenybė. Jūs žinot, kažkada buvo toks posakis, atleiskit vėl už tą citavimą, bet tais laikais jį kalė mums į galvą būtent ta kalba. Buvo sakoma, незаменимых людей нет. Tada būdamas vaikas, paauglys, aš širpdavau ir visą savo esybę protestuodavau prieš šitokį pasakymą. Nes iki šiol manau, kad kiekvienas žmogus yra unikalus ir absoliučiai vienintelis. Ir jo niekada jokių kitų pakeisti negalima. Jis nėra sraigtelis, jis nėra mašinos dalis, kurie susidėvėjo arba jie atitarnavo ir mes pakeisim kitų ir ta mašina riedės toliau. Stebiu, kaip turiu galimybę stebėti, nes taip gyvenimas susiklostė, kad mano šeima suskilo į dvi dalis. Ir viena jų yra čia, ir auga mano vaikaičiai čia, bet kiti vaikaičiai auga už Atlanto, Amerikoje. Aš nuėjau pasidomėti, kaip su jais bendrauja tie, jų mokytojai, sakykime, ką jiems sako. Ir staiga su nuostaba pajutau, kad yra esminis skirtumas, bent jau ten, kur aš buvau. Atėjau čia pas jo vienuką Jokūbą ir vilkpėdė tokiam darželį. Jokūbas ten pabandė kažką. Kai jau buvo viskas visiems gerai, sutarta, visi tokio choro bendru gėdojo viską, jis pasakė, aš tai nesuprantu ir norėčiau paklausti, man tai atrodo kitaip. Ir jam buvo tada prie visų vaikų, ir ne tik prie vaikų, bet prie tėvelių pasakyta. Na, patylėk tu, nu kodėl tu negali būti toks kaip visi? Ir aš pagalvoju, neduok Dieve, jeigu jis šitą įsimins ir visą gyvenimą norės būti toks kaip visi. Aš nuėjau ir Floridoje, Orlando mieste, pažiūrėti, ką sako kitam mano vaikaičiui, Rapelui. O jiems sakė, jūs viską galit. Tu, pavyzdžiui, esi pats gražiausias, pats protingiausias.
tu gali gyvenime daug ką padaryti, tu esi toks vienintelis ir todėl tu nesivaržyk ir nebijo kitų, nes kitų tokių nėra, tu esi Rapolai vienas toks. Ir aš savo palyginau, turbūt ir jūs palyginsit kiekvieną savo tuos du skirtingus požiūrį. Jūs mane išprovokavot su savo religiniais palyginimais ir tekstais pasakyti vieną irgi palyginimą, kai užlipęs ant kalno ir pakvietęs mokinius, Jėzus kalbėjo palyginimais ir pasakė vieną iš jų, kuris mane vos neišvedė iš proto. Jis pasakė: palaiminti dvasios varguoliai, nes jiems priklauso dangaus karalystė. Aš pagalvoju, arba aš esu visiškas idiotas ir nesuprantu, ką norėjo pasakyti Jėzus, arba Jėzus pasakė kažką neteisingo. Kodėl turi dvasios varguoliai būti palaiminti ir kodėl jiems turi priklausyti dangaus karalystė? Kai mes visi siekiam dvasinio turtėjimo, tobulėjimo visas mūsų gyvenimas, tuo paremtas. Ir manom, kad taip mes vis labiau tampam žmonėmis. Yra visokių aiškinimų, jūs puikiai žinot, kad daugybė komentarų kiekvieno to palyginimo. Bet man reikėjo mano, kuris mane sutaikytų patį su savim, kuris patenkintų mane. Aš nenorėjau svetimų paaiškinimų. Ir patikėkit, iš tikrųjų, aš labai daug laiko tam paskyriau, save kankindamas. Nes aš norėjau galų gale suvokti, kad aš ne idiotas ir kad Kristus pasakė vieną iš didžiausių tiesų. Ir man padėjo atsitiktinai paprastas dalykas. Kai aš ėjau aplink bažnyčią kažkada, aš pamačiau sėdinti, kaip mes sakom, tarmiškai, kolieką. Žmogus, sakykim, be kojų. Ir jo pamačiau ištestą ranką. Pamačiau tą ranką ištestą, kuriais pasiruošęs buvo iš kiekvieno imti. Kas ką beduotų, bet jo ranka ištiesta į kiekvieną žmogų. Ir tada supratau, kad Jėzus pasakė vieną iš didžiausių tiesų ir aš su savim susitaikiau. Nes mūsų siela turi būti ištiesus ranką į kiekvieną žmogų. Mes turim būti pasiruošę imti, išgirst, suvokti. Ir taip mes auksim, padedami kitų. Ir todėl suformuluotas klausimas, autoritetas duoti ar imti, man jis visiškai aiškus. Kuo daugiau atiduodi, tuo daugiau gauni. Tuo daugiau gauni. Tuo labiau tu formuojasi kaip asmenybė. Ir dabar jau konkrečiai apie autoritetą siauresniam supratime. Mene kartais aš galvoju, pabrėžiu, tai mano labai subjektyvus galvojimas. Beje, va, žiūri į šitą, aš nieko daugiau šiandien rankose neturiu, kaip šitą degtukų dėžutę, kurią man dovanoja, ir čia ir man tai bus brangi dovana, ir reikšminga dovana. Jeigu aš būčiau koks nors verslininkas, avantiristas, o tiksliau sakant, toks apgavikas kultūroje arba mene. Tai aš galėčiau ką nors įtikinti, kad tai neregėtas mano kūrinys ir parduoti jį už kažkiek dolerių. Atsiprašau, bet čia aš tuo pačiu kartais pažiūrėjęs kolekcijas vienuose rūmuose Vilniuje, labai brangiai nupirktas ir tik neseniai išmokėtas. Kartais man atrodo, kad ta lėktuvų dėžutė pilnai tiktų į tą kolekciją ir būtų labai brangiai
parduoti. Taigi, kartais aš galvoju, kad mene autoritetas gali būti kliūtis. Ir labai didelė kliūtis. Jeigu mes jį suprasim, taip kaip jūs palėtėt savo, o jeigu mes jį suprasim kaip sekimą, mėgdžiojimą, įtaką. Kada mano kolegos sako, nu dabar, kad padarysiu filmą Ale Tarantino, arba kitas sako, net nereikia Tarantino. Aš tai kaip vėlyvės dabar darysiu. Aš galvoju tai, kad nereikia, nes yra jau Tarantino. Ir patinka man ar nepatinka, bet vėlyvės irgi yra. O tu padaryk filmą, kaip tu vienintelis gali padaryti. Tu padaryk tą vieną savo filmą. Taip kaip aš nežinau, kaip Aksel Miuntė parašė vieną knygą visam Mikelė. Bet jis liko Aksel Miuntė ir ta knyga yra. Kartais yra tai vertingiau už tuos ale. Tai aš baigdamas irgi gal per ilgai ir gal ne taip autoritetingai pasakysiu. Būkim kiekvienas iš mūsų savimi. Nebūkim ale kas nors. Ir tada mus ir gerbs kažkas, ir kažkas mus mylės, o tai yra svarbiausia. Ačiū. Ačiū Gyčiai. Jau pasisakė visi kalbėtojai ir man dabar tenka toks sudėtingas vaidmuo bandyti apibendrinti jų pozicijas ir išvesti mus į diskusiją, galbūt pakreipti į kažkokią aštresnę linkmę ją, nes kol kas atrodo tokių labai didelių susikirtimo taškų lyg ir čia nerastų. Galbūt kas nors iš jūsų jos radote ir galėtumėte įsiterpti, įsitraukti jau į mūsų ratelį ir padaryti tai, na, didesnių ratų, išplėsti šį ratą. Ir na, čia Donato buvo cituojamas Čestertonas ir prožektoriaus tas palyginimas, kad mes mūsų turime prožektorių ir tiesiog dažnai nukreipiame jį ne tą linkmę, o patys į save. Ir man irgi ta mintis labai strigusi ir na, gal ir tas vadinis toks klausimas, nuo ko galėtume pradėti samprototi, būtų irgi kaip, ką reikėtų daryti, vat, kad tas prožektorius suktųsi į kitus ir kodėl šiandien dažnai ir na, aš dar turiu atsinešęs mokinių rašinių tokių ištraukų šią temą, vėliau jomis pasidalinsiu gal kai kuriomis, nes ten irgi labai dažnai matosi, kad na, jie patys, kad pats žmogus savo dažnai autoritetas pakankamas ir čia Gyčio minėta, kad kartais ir gali būti ir gal ir net gerai, nes autoritetas tampa kliūtimi ir na, tu nebebūni pats savimi, bet toks dažnai gal pasitaiko toks engimas autoritetų visiškas ir gal dar čia prisiminsiu minėtąją jau šiandien diskusiją inicijuotą Reginto Tamošaičio, kurią minėjo gerbimo Birutė. Ir ta diskusija taip ir vadinasi, autoritetai ir žvaigždės, ten iš tikrųjų buvo kalbama apie tai, kad šiandien autoritetą pakeitė žvaigždės sąvoką ir kad na, visa pop kultūra yra autoritetu vidutiniokams, vidurinėjai klasėjai, būtent dėl to, nes tai, kas yra žvaigždė, yra daug panašesnis į tą žmogų, kuris žiūri ją, negu koks nors, na, sakykime, Milošas ar kažkas. Ir tada atrodo, kad net autoritetas jau tampa kažkokia jau na, inteligentijos, nežinau, privilegija, nes tie, va, kaip pasakyti, vidurinioji klasė nebegeba, nebegali jo kaip ir turėti, ar net nesamprotė apie tai. Jiems pakanka tos žvaigždės, kurią galėtų kažkaip kopijuoti, nežinau, plaukų spalvą, ar ten melodiją kokią išdainuos, ar kažką, ir tai yra na, pakankamas
dalykas, tai prisiminus tą diskusiją, ten Arvydas Šliogeris, filosofas, ten kalbėjo, pacituosiu, kalbėjo autoritetų neigimą ir jis sakė taip, cituoju, autoritetų neigimo ideologija eina iš Europos, iš romantikų laikų. Štai mes viską pradėsim nuo nieko, pastatysim naują pasaulį, nugriausim visus stabus. Šitą neigimo patetiką sustiprino sovietinė ideologija, skelbusi, kad iki mūsų buvo vien tamsybės, taigi kabutėse nuvalom visą lentą ir darome viską iš naujo. Bet toks užmojis beviltiškas, pats vienas ką nors spręsti ar daryti, nieko nesirendamas iš vis negali. Ir ten toliau jis tą mintį plėtoja, iš kur kyla tas autoritetų neigimas, dažnai ten minima jau šiandien mėta 68 metų data kaip kažkokia tai skirtis ir ėjimas nuo autoriteto reikšmės iki tokio nebereikšmingumo maišto prieš autoritetus ir galbūt ir dabar galėtume pamastyti, iš kur atsiranda, kaip mums atrodo, iš kur atsiranda tas autoritetų neigimas, ar šiandien iš tikrųjų, na, didelė visuomenės dalis linkusi neigti autoritetus ir ar tai yra dėl to prožektoriaus, dėl susireikšminimo, ar dėl maišto, gal baimės nusivilti, gal ir to autoriteto šiandien nebėra kaip tokių, kaip anksčiau buvo. Donatas, tu keliu. Jo, šiek tiek, kadangi jūs palėtėte prožektorių, kuris man toks svarbus, tai vienas dalykas, ko nepaminėjai, ar ne, ir aš pas nepaminėjau pristatymas, kad aš 3 metus dabar paskutinius mokytojai dirbu ir va čia yra ta didžiausia, aš manau, klausė, na, kaip atsukti prožektorių kitus. Tai aš iš savo patirties galiu pasakyti, kovot su savo, su pagunda pasinert pačiam į puikybę. Kai tu ateini prieš klasę, kad ten mokinu, kaip aš, jeigu mažesnė, ne, jie patiklus. Ir gali pasakyti, žiūrėk, aš dabar to viską pasakysiu. Bet mokinys yra toks augantis asmenybė, kuri klausinėja, kuri... Ir aš pats į savo patirties atsimenu, ir kai ir mokykloje mokydavosi, aš irgi mėgdavau klausinėti. Na, bet būdo pasakyti, žiūrėk, atsakymai visi pasakyti, nu nebeklausinė. Arba kaip sakė, na, būk, kaip jūs sakėt, būk savo vietoje ir būk kaip visi, nes nu viskas yra parašyta. Ir aš pats, kai ta puikybė tokia ateina, ir bijai pripažinti, nu kad aš nežinau. Nu kad aš, va, nu paieškok pats, pažiūrėk, nu kad aš irgi klystu, kad aš abejoju. Va, ir yra tas dalykas, kuris neleidžia peržengti ir tada tu tą prožektorių ir laikai savį. Ir kitas dalykas, kodėl man labai svarbu, nes tas prožektorius jis ne tik į kitą šviečia, bet aš norėčiau pasakyti, gal jis šviečia už tavęs, už manęs, ar ne, nes aš autoritetu galiu būti tik tada, kai aš šviečiu ne į save, sakau, žiūrėk, tu dabar būk toks kaip aš. O tik tada, kai aš šviečiu ir sakau, žiūrėk, už manęs yra tos ar vertybės, ar dorybės, kurias aš stengiuosi atspindėti, įkūnyti, vadinasi, aš nesu galutinė stotelė, kurią tu turi privažiuoti ir pasiekti, tada tu sustosi, aš esu tik kelias, per kurį tu gali nuvažiuoti kažkur ten aukštyn ir pasiektas ar įgūdžius, ar vertybės, ar dorybės, kaip mes be pavadinsime. Ir jeigu aš esu tas blogas kelias, nu, tai vadinasi, gal man reikia trauktis. Ir tada, nu, bet čia irgi labai lengva pasakyti, bet kaip tą padaryti, bet, nes nu, dažnai sunku prisipažinti. Bet jeigu galima iškart repliką, bet jūsų šviesą to prožektorius gali pamatyti tik tie, kurie žiūri, kurie geba matyti. Kas iš to, kad jūs šviesit neregių žemę? Neregių, kurie nemato to prožektoriaus, kurie apakinti televizoriaus monitoriaus, ekrano begalinio, reiškia, spindėjimo, bukinančio, akinančio, kurtinančio. Jūs žinot, kartais aš 68 metais Andžej Vaida, kurį turėjau garbės pažinoti ir dabar pažinti, laiks nuo laiko bendravom, padarė filmą Šistko na pšedaš. Viskas parduoda. Tai šiuo metu viskas parduodama, perkama, tame tarpe, norint būti autoritetu didesnį dalį žmonių, tiesiog reikia turėti daugiau pinigų. Kuo daugiau turi pinigų, tuo didesnis autoritetas. Bet aš dar kartą grįžtu prie to, bet tai aklųjų autoritetas. Goethe kažkada sakė, Dievas davė žmogui protą tam, kad juo naudotųsi. Ir gaila, kad mes savanoriškai šitą atsisakome.
pasinaudoti prūtų, kaip vienas. Čia buvo... Galima, aš įsiterpsiu, man aš patėjau pavėlavęs, aš sapšu kokią nors praleidimą. Man atrodo, kad mes šiek tiek maišom du dalykus, ar ne? Tarsime, man iš karto į galvą iššoko tokia knyga yra Adorno parašyta autoritarinė personalė, autoritarinė asmenybė. Tyrimas padarytas autoritarinės asmenybės Amerikoje. Ar atsimenas, kaip jį darė? Jie netyrinėjo fašizmo, jie netyrinėjo ten nacijų. Jie tyrinėjo Amerikos šeimas, paprastų žmonių. Ir jie nustatinėjo, kokie santykiai tarp žmonių, kaip tie galios santykiai formuojasi. Tai man atrodo, mes kalbame apie du dalykus, tai yra galios santykiai. Ir jeigu iš tos pusės žiūrint, sakykime, man atrodo, kad mūsų tie galios santykiai yra košmariški. Tarsi, kokie yra Lietuva, tai yra katastrofa. Ir tą aspektą, kuris minint masinės kultūros, tai yra tikrai blogai. Bet yra kitas dalykas, tai yra tie žmonės, kurie turi tą galią iš to, ką jie daro. Vat kažkoks, mano autoritetas yra Stalius, dėl to, kad jis gali suvaldyti. Autoritetas yra, mes dirbom šiandien su šiandien robotai. Jis gali parašyti. Suprantat, jis va šitą reikalą išmano, jis žino. Jis dirba tokiu, tai man yra autoritetas. Jie turi tą galią, bet jie neturi tos... kažkokios jėgos, tarkim, priversti kažkada ir, sakykim, skirtumas, bet, pavyzdžiui, ketvirtadienį, žinot, kad Škotija balsuoja už referendumą, yra labai įdomus skirtumas, kaip anglai, vat, sena demokratija, sako, mes turim priimti jų pasirinkimą. Vat, irgi tai yra, vat, ne autoritarinis santykis, įsivaizduoju, kad pas mus bandytų kas nors įskirti. Tai va, man atrodo, kad tai yra du skirtingi dalykai. Tas žodis tas pats autoritarinis, bet jisai nurodo galios santykiai. Yra tie autoritetai, kurie, Šarūnai. Šarūnas Bazonas. Tai man labai patiko šitas tesinys, nes iš tikrųjų anglų kalboje yra, kiek aš žinau, autoritė reiškia ir valdžia, ir autoritetas. Ir kažkaip ta visa nacija ir iš tikrųjų to nežlunga ir į autoritarizmo kraštutinumus nesimena. Rūnas Sverdiolo, dar vieno santariečio, šiandien panodas nėra, buvo labai gražus tekstas ir pasvarstymai apie sofienciją ir prudenciją. Tai vat, praktiškumas išminties, kada vis dėlto mes meistrystę kažką tai matuojame ir ta žibintas yra skirtas ne kažką pademonstruoti, ne save, ne, bet apšviesti neaiškę teritoriją. Tai yra, tiesiog tai yra žibinto, kaip pati įsivaizduoju, kad prasmė, ten kur tamsu pašviesti, kad matytis. Tai jeigu autoritetas tas, ar tai būtų santechnikas, kuris ateina pas mane, namo ir sutaiso mano ten tą klozetą. Jeigu jisai padaro tai meistriškais, mano autoritetas toj srity ir aš visiškai nelinkęs jo demonizuoti. Tai mano galvo mes kažkaip, apskritai tokia neįgalios visuomenės matyti yra bruožas, kad reiškia pabandyti, ne pabandyti, bet kai nutinka, kai nebepasitikama santechnikais, direktoriais mokyklų, gaisrininkais, policija, dar kažko, kai mes nebepasitikim valdžiomis, mes esam tokia neįgali visuomenė ir ko gero tada galbūt būtų galima kalbėti gildijos kiekvienos, reiškia, atveju, autoritetų daryti kažkokius, tai nežinau, jie nutinka. Vieni toj gildijoje, kurių meistrai vertina meistrus, ten nutinka, kad kažkas yra autoritetas, bet tada kaip ir norisi sekti ir mokytis. Tai yra, neprarandant savęs, vis dėlto turėti tą kažkokį tai judėjimą į priekį. Tiesiog priekio turėjimą, tas judėjimo kažkoks tai matymas, jis matyti, apie autoritetą kalbant yra labai svarbu. Nuneigiant šitą, mes tiesiog makalojamės, tampam neįgalią visuomenę. Taip, bet nepasitikim santechnikais todėl dažnai, kad jie nėra santechnikais. Kad jie apsimeta santechnikais. Jie ateina, paima pinigus, bet nieko nepadaro, jam išėjus kranas bėga. Ir toliau. Tačiau gildijos problemas. Jo. Neautoritetinga gilinti. Ne, aš dar tik pridurčiau, čia tas prožektorius vis švitėjo visur. Tai kai aš kalbėjau apie Kavolį, sakydama, kad jis sužeidė savimi. Tai aš kalbėjau apie tokius žmonės ir nebūtinai susijusiu su gale konkrečia. Nes autoritetas ir gale mūsų žiniasklaidoje mes skaistome nusikalstamo pasaulio autoritetą. Tai kam kas yra autoritetas? Čia klausimas, ar tai susijęs su gale ar ne. Tai man tas prožektorius, jeigu jis matosi, tas prožektorius šviečia plačiau ir jeigu kažkam labiau pašviečia, kažkam mažiau,
prožektorius dar turi misiją ne tik šviesti, kad būtų autoritetas, bet ir kažkaip tai patraukti, kaip aš sakiau, sužeisti savimi arba atvirkščiai, nu, truputį patraukti. Vis tiek kažkokia mokytojo aureolė turėtų būti. Ir Kavolis dar vieną savybę turėjo, aš gal užsiciklinau labai ties vieną asmenybę kažkodėl šiandien, bet mokėti duoti dovaną, mokėti, kaip jūs sakėt, mylėti, tai vat kaip jūs čia, kaip čia sakėt, klausti ir teikti, imti ir duoti, tai išmokti ir klausytis, išgirsti ir mokėti duoti. Duoti yra, atrodo labai lengva ir imti yra sunkiau, bet klausimas yra, kaip tu duodi. Ir ta dovanos davimas tyliai, be puikybės, ir dovana nebūtinai apčiuopiama, dovana savo intelekto, savo laiko, savo kaip mokytojo, kantrybės. Tai jeigu šito būtų daugiau, tų prožektorių tokių, tai mums būtų, bet kad mums dabar šviečia visokie neonai, blizgučiai, televizoriai, sako, išjunk televizorių, nežiūrėk ir nesuk savo galvos. Tai aišku, tai daugelis čia, manau, to televizoriaus ir nežiūri. Bet yra tie, kurie žiūri, kurie tų prožektorių nemato, mato neoninės lempas, mato, pavyzdžiui, kas žinot, kas yra Monika Šalčiūtė. Man kažkur vis girdisi, kažkur tai kažkokiuose interneto srautos ir kasgi yra ta Monika Šalčiūtė, iki šiol taip ir nepasitėmė. Aš tai vizualiai prisimenu. ir vat jau kažkokie, reiškia, neoliniai, ir svarbiausiai, kad tie autoritetukai, žvaigždukai, jie patys sužimba, nukrenta pato ir būna labai skausmingos istorijos. Tai man norėtųsi kažkaip kalbėti apie tuos prožektorius, nes nu, kokia ten be būtų autoritetai valdžioje, galioje, bet aš manau, kad tie šviesuliai, jie visą laiką yra, jie visais laikais yra. Tai jeigu mes va dabar čia sėdėm, kalbamės, kažkas kažkokį prožektoriuką įjungia, aš manau, nėra blogai. Ir dar pagiriamai žodį tom dabartiniam žvaigždėm šiek tiek pasakyti, norėčiau irgi pateisai. Ir yra tas toksai jaunimo tarpio, ypatingai tas toksai pasakymas, o tas autoritetas ir tas žvaigždė, tai rules. Va, čia vat labai gerai. Reiškia, iš principo, jeigu duodami nereikalingi dalykai, nepraktiški, nenaudingi, nereikalingi, tai niekam to nereikia. O tas duoti imti, labai svarbu priimti tai, ko reikia, kas yra ta, na, kartais vadinama agenda, kartais dar kažkaip išgirsti, kas aktualu, kas rezonuoja ir duoti. Aišku, dabar mes turim tai, ko nusipelnė visuomenė, kadangi nuo visuomenė reikia kažkokių tai tų atsakymų, tai tos žvaigždės kaip ir duoti. Bet matyti jos tiesiog rodo, kad nu, žmonėms to reikia. Tai kad įgyti kažkokį kitą poreikį, čia matyti jau kiti dalykai. Bet dabar taip, tos žvaigždės valdo. Tai šia prasme nu, vis tiek reikia atliepti, ko reikia visuomenė. Galbūt tai būtų, reiškia, didžiausia demokratija, kada vis dėlto nebūtų tos tokios takoskyros ar kažkokio didelio tarpeklio tarp tų, kurie turi ką duoti, bet niekam nereikia, ir tarp tų, kuriem kažko tai reikia, bet nu, gauna tai, kas kliūna. Čia norėčiau irgi įsitartu. Va šitą degtukų dėžutę, gal turtas, kurį aš turiu ir saugusiu, gali puikiausiai atlikti to prožektoriaus vaidmenį, nes iš esmės santara šviesa. Jau pats pavadinimai, koks gražumas, koks yra santa ir šviesoji. Tai yra užkoduota, tai ko... Ir aš tikiu, kad ir dabar yra tų šviečiančių žmonių. Toks va dabar šmėkštelėjo prisiminimas iš vaikystės. 59 metai. Marijampolė. Rygiškių Jono gimnazija, kurioje aš mokiausi. Lietuvių kalbos pamoka. Mokytojas Jonas Kvederaitis ateina ir įtaiso duryse didžiulį kablį. Po to užkabina tą kablį, iš vidaus duris, mes nustėrę žiūrim, ką jis daro. Sako, kad nereikalingi nausės nekaišiotų. Ir po to mes pusę metų mokomis Kudirką. 59 metais. Arba tas pats Jonas Kvederaitis atsisėda užkabinęs vėl tą kablį ant stalo. Ir o šitą atsimenu čia gal kaip reginį.
Ne Marijampolė, jo kapsukė. Tada vadinosi, tai aš kapsukį, kaip sako, kapsukį Jono Jablonskio viduriniai. Ir sako mums, tėvynės dainos jūsų auksinės, jūsų šalo mums krūtinės, ir aš matau to žmogaus akyse ašaras. Ir tai buvo paskutinė pamoka, nes po to daugiau to žmogaus mes nematėm. Ir atėjo labai patyręs cecho, savo cecho meistras, išrovė kablį, sutvarkė duris ir niekas daugiau klasės durų nebeužkabino. Bet ir nesimokėm daugiau. Viskas buvo paprogramino. Jo, tai aš tikiu, kad yra visuomet buvo visais laikais ir dabar yra, ir ačiū Dievui, neišvengiamai bus tų sudegtukais einančių tamsui, patys patiems šviečiančių ar su prožektoriais. Ir gera, kad jų yra, nes taip mes įveikiam tamsą ne tik aplink save, bet ir savyje. Tai aš gerbiamam režisieriui klausimą norėčiau užduoti. Iš tikrųjų, tada vieniem galbūt šviečia žibintai kažkokie, kitiem degtukai, kitiem tos neoninės televizorių šviesos, tai gerai pažiūrėjus, turbūt ne vienas negyvenam tamsoje, tik vieni didesnėje šviesoje, kiti mėlynoje kažkokie. Tai kaip tada būti savimi iš tikrųjų? Jeigu santechnikas gali būti netikras santechnikas, apsimetelis, tai vėlyvis vis tiek bus tikras vėlyvis ir Tarantino bus tikras Tarantino, taip. Tai kažkokie autoritetai mus veikia, kažkokie autoritetai mus veda, kažkokie šviečia ir ką reiškia tada būti savimi? Kaip nekurti taip kaip Tarantino, jeigu labai patinka Tarantino ir kažkiek įtakojasi? Tai reiškia nemeluot, neapsimetinėti. Na, tai ašgi dar kartą sakau, simuliakrai, kai aplinkui, tai vienintelis būdas, na, būti savim, tai labai sunku, bet tai vienintelis įsigelbėjimas, kad neimtum savęs niekint. Jūs žinot, tas posakis, niekiek nemažiau baisus, aš jums pacitavau vieną sovietinių laikų posakį, bet dabar yra kitas posakis. Jeigu tavęs nerodo televizorius, tai tavęs kaip ir nėra. Ar jūs negirdėjo tokio posakį? Sako, žmogus žurnalė nesitė tada nėra. Ja, arba tai čia įvairios modifikacijos yra. Tai aš slepiuosi, kai, jūs žinot, kai koks nors filmo premjera ar festivalio atidarymas, tai jie pastato tą baltą skydą ir sustoja tie kaip su automatais. Man atrodo, kad jie nori mane sušaudyti, tada tie fotografai. Tai aš bandau juos apgauti, aš lendu pro kitą, aš kažkokiais užkaboriais, užkulisiais lendu, kad aš nepakliūčiau ir nebūčiau sušaudytas ir nepakliūčiau į tos žurnalą Žmonės. Įsivaizduojat, nenoriu būti žurnale Žmonės. Na, stengiuosi nebūti, ne visada pavyksta. Prašau dar. O kaip su tada Žmonės šiandienos autoritetas, ta mėlyna televizorių švieselė, o kaip su mylimojo autoritetu, vat, mamos, tėčio, vis tiek, na, ką reiškia būti savimi šitam dabar šis laikais? Ir reiškia mylėti savo tėtį, taip kaip daro. Vat aš turiu tėtį, jis dailininkas, prabuvęs teatro ir kino ir televizijos Lietuvos vyriausių dailininkų 16 metų. Jam dabar 87 metai. Ir aš Vasauliui pasakiau, jis dabar serga, aš čia atėjau, bet man rūpi, aš galvoju apie jį. Aš va dabar po šito skambinsiu, nes jis vienas gyvena ir aš kasdien su juo kalbuosi. Yra elementarios mūsų žmogiškos kažkokie ryšiai ir jis man yra autoritetas, nes aš jį myliu. Jis man yra tas gerasis autoritetas, suprantat? Jis nėra autoritarinis, jis niekad nevertė mane pamėgti. Aš nemoku piešti. Jis dailininkas, bet aš visai nemoku piešti. Aš nemoku žmogaus nupiešti. Aš iš vis nežinau, ką aš moku. Aš, kaip Žalakevičius kažkada pasakė, aš nežinau, kas esu. Aš, reiškia, galima ir taip pasakyti, nes visą laiką save kuri. Visą laiką kažkas tavyje vyksta ir kai nevyksta, net ir šiandien, šitas vakaras manyje kažką keičia.
buvimas tarp jūsų. Ir nedaug Dievą, jeigu to nebūtų, jeigu niekas tavyje nevyksta, jeigu tu savęs kiekvieną minutę nekuri, tai tu ne tik tai liaujasi buvęs kam nors autoritetu savo vaikams ar vaikaičiams, bet tu liaujasi buvęs gyvų žmogum. Tu nebebūni gyvų žmogum tada. Tu vaikštai toks, nu, kaip koks robotas ir viskas. Čia galima būtų, žinoma, kalbėti daug, bet aš neliečiu visiškai sąmoningai ir nenoriu, nes tai išskyrus rankų drebėjimą ir jaudulį kažkokį. Jeigu aš paliesčiau mūsų politinį spektrą, aspektą autoritetų, tai aš galiu tik padėkoti Dievui ir nežinau kam irgi ar savo tėvams, kad aš niekad, nei anais laikais, nei šiais laikais, nebuvau jokios partijos nariu, nesu, taip buvau sąjūdį, buvau tada, kai dar sąjūdžio nebuvo, kai dar nebuvo jokios iniciatyvinės grupės, o mes rinkdavomės niekieno visiškai keliese vienam bute. Ir tada tikrai svajojom, rašėm ir drebėjom nuo skambučio į duris, slėpdavom viską ir vaidinom, kad geriam arbatą. Bet aš nežinau, kas atsitiko, bet aš sąjūdžio antro suvažiavimo vidury atsikėliau ir išėjau iš rūmų. Nuleidęs galvą, man buvo baisu, aš išėjau, bet kai aš pakėliau akis, aš pamačiau, kad ne aš vienas išėjau. Aš pamačiau daug savo labai brangių, artimų žmonių ir mes viens kito klausimą apstulbę. Ir tu išėjai, ir tu išėjai, ir mes išėjai. Ir daugiau aš nepaėjau. Ir aš visiškai nesigailiu. Tai tik tiek apie politiką. Aš dar norėčiau labai trumpai grįžti ir gal ilgai prie Šarūno minties ir prie autoriteto santykio su auditorija, kad na, jis turėtų atsižvelgti į tai, ko auditorijai galbūt reikia ir duoti jai kažką tokio, šiek tiek derintis prie jos arba jausti ją, bet tada ar negalėtų tai būti, kad jeigu auditorijai reikia, sakykime, kelių iš žvaigždės, tada ir kelio žvaigždės duetas būna, sakykime, Šliogeris ir Daugiatytė ir jie dainuoja, nes auditorijai to reikia. Bet matau Darius, kol jis nori pasakyti. Kažką, nežinau. Padainuoti gal? Padainuoti, prie auditorijos. Ne, taip, klausams, man atrodo, ar nėra ta pati tema autoriteto, tema šiek tiek dirbtinoka. Lietuvos dabartiniam tokiam gyvenime ir santaros kontekste. Kad mes gražiai šnekam, iš tikrųjų gražiai šnekam, bet ar tai nėra šiek tiek dirbti? Ir va dabar į Kazio nugarą žiūrėdamas, aš taip galvoju, kad na, tam tokiam santaros kontekste būtų gal tai įžiūliau, teisingiau kalbėti ne apie autoritetus, su kuriais tada kažkaip reikia ir elgtis, ar ne, jie kažkokie išskiriami. Kita vertus, jeigu vieni autoritetai, tai kas kiti? Kaip pavadim tuos, kurie ne autoritetai? Labai rimtas klausimas. Tokioj kultūriškai liberalių žmonių sambūrį, kas tie ne autoritetai? Atraskim definiciją. Tai jie gal kitiems autoritetai? Na, bet yra problema tam tikra, ne? Aš manau, kad gal kiek va taip būtų provokatyvesnis kalbėjimas iš tikrųjų, ar mes turim šiandien, na, stiprių personažų. Stiprių personažų, su kuriais būtų įdomu diskutuoti, kurt bendrą protą, bendrą išmintį, eiti dialogą, palaikyti tokį įtemptą dialogą. Dėl ko Kavolis galėjo kalbėti apie autoritetus? Kaip tik buvo taip, kad mes neturim autoritetų, bet mes turim bičiulių įdomių žmonių, su kuriais verta ginčytis, verta diskutuoti, verta apklausinėti.
ir sėkiu savo ribas jaus, na, visi turim pažeidžiamų vietų, bet vis dėlto atrast kiekviename tą potenciją, intelektualinę pajėgą diskutuot, atsivert, kur bendrą intrigą, tokią intelektualinę intrigą. Tai aš dabar provokuočiau tokiais dalykais, va man įdomiais. Praėjusį penktadienį vienas didžiausių Lietuvos gyvų filosofų minėjo 70-metį. Aš įsijungiu radiją, visuomeninį transliuotoją, išlaikomą iš mūsų visų lėšų, galvoju, na, kažkoks stiptelėjimas turėtų būti, ar ne? Einu per pro filosofijos fakultetą, kur tas žmogus dėstytojavęs, atidavęs visą savo gyvenimą, na, kažkoks stiptelėjimas. Jo, tai Arvydas Šliogeris, va, jis nėra autoritetas, ar ne? Arvydas Šliogeris ant visų drebia, ką jis galvoja, kai jėgos turi, kai neatsigula į lovą, ne? Jis rūščiausius žodžius pasakęs apie Lietuvos elitą. Knyga Nerimas išėjo, kurią užsakė Mokslo akademija, kai Šliogeris ir kiti ją parašė, Mokslo akademija išsigando ir nedrįso jos išleisti. Tai va, Mokslo akademijos, ar ne, elgesys. Irgi nutyrimą tai yra natūralu. Bet štai mūsų kontekstas. Mane tas labai domina, kad mes iš tikrųjų šiandien neatrandam to gyvo dialogo su žmonėm, kurie būtų verti dialogo, ar ne? Kaip jau mes jau pavadinim, autoritetais, neautoritetais, bet, na, kipti atlapus ir diskutuoti, aiškintis, kalbėtis. Va šito labai stinga. Kultūros baruose pasirodė serija straipsnių tokios jaunos intelektualios merginos Eglės Marcinkevičiūtės Vitich, ar ne? Toks tekstas, kuris atsako į visus klausimus šiandien. Kas kaltas, kodėl mums nepavyko, kodėl lietuvių gyvenimas sumaltas. Ir jis duoda mergina tokius labai griežtus atsakymus. Ir tie atsakymai dominuoja jau keletą metų pagrindiniam kultūros mėnesiu. Kultūros barai Bronio Sabutino buvo kurti kaip iš tikrųjų toksai, na, kultūrinio liberalizmo etalonas. Atviras diskusijom, labai korektiškom diskusijom ir drąsiom intelektualiom, bet vis dėlto pagal tam tikrą etiketą vykstančiom diskusijom. Su pagarbe tam yra pagarbos doze. Bronis Savukynas kūrė tą savo projektą, irgi va, čia ne autoritetą jam buvo, Bronis vargu ir sakytų, kad man autoritetas Greimas. Bet jis Greimui rašydavo, klausinėdavo, buvo ta kūrybinė įtampa. Greimo pasiūlymai ir Sauliui Žiūkui ir Broniui Savukynui buvo dalinami, kuriant kultūrinius projektus. Bronis Savukynas Kavolį gaudydavo ir pareičiais, ir vakarais Kavolis skūsdavo, atvykęs į Vilnių, kad jau Savukynas už durų. Nes jam reikia nuolat konsultuotis, kaip savo kultūros barus tobulinti. Ir taip, kad tie kultūros barai pasako, kad ir Greimas, ir Kavolis, tai yra vos ne penktoji kolona, kuri pramovė visą mūsų valstybę. Ir aš galvoju, kokie jaunuoliai užvyks, bendramžiai. Ne, iš viso jokios reakcijos. Jokios reakcijos. Va, man to dialogiškumo, gal ne tiek autoriteto problema yra svarbi, bet ar mes galim kur tokią diskusijų erdvę, kuri turėtų tokio moralinio jautrumo ir sugebėtų laiku reaguoti tam tikrus iššūkius, plėto diskusiją. Va, šito aš pasigendu. Tiesiog dialogo su stipriom asmenybėm, ar silpnesnėm, bet vis dėlto dar išlikusiam šiokiam tokiom asmenybėm, kaip Arvydas Šliogeris. Galėčiau pasakyti ir labai suprantu Darių ir žinau, ką jisai turi galvoje, taip sakydamas ir dalį jo minčių iš tikrųjų pritarčiau, bet noriu pasakyti, tik tiesiog šiek tiek ironizuodama replikuoti, nekalbėjo Lietuvos radijas ir Lietuvos televizija dėl to, kad Šliogeris ne ta hebra, ne kaip ten vadinasi, ne berniukai, kuriuos reikia rodyti arba ne galios autoritetai. Šliogeris nėra galios autoritetas ir dar ims ir leptelės kanos, bet to nekalbės. Galima buvo parodyti kokį filmą, tą nors, kokį ištrauką iš kokios laidos, nes kartais matom, kai kuriems autoritetams laiko ten televizijos eteryje užtenka. Tai čia yra jau kita bėda,
Kita bėda, kai autoritetai prilimpa prie galios. O dėl to tokių partnerių, kurie kurtų tą stiprų dialogą, tai aš manau, kad mes santaro jų vis būdavo, dėl to ta santara taip ir traukdavo žmonės. Ir dabar galbūt mažiau to dialogo ir tokių partnerių to dialogo, nes mes jau ir alantoj kartais būna visai, kad vieni kitų negirdim, arba tik cechiškai ateinam pasiklausyti vieni kitų iš filosofų, ten sakykime, cecho arba iš kitų, tada vieni kitus klausom, o kitų jau kitaip kalbančių nebesiklausom. Tai kad taip yra ir kad nėra tų tokių autoritetų, su kuriais būtų įdomu diskutuoti. Aš visiškai pritarčiau, tada ta proga, kadangi jau, kaip nepasakytumėm, kad mes Arvydą Šliogerį pamiršom, tai aš cituodama šiek tiek jį pradžioj sakydama apie jį, turėjau tą galvoju. Tiesiog daug dalykų mūsų žiniasklaidoj, ne tik Lietuvos nacionaliniam radijui, už kurį mokam visi mokesčių mokėtojai išlaikom. Visoje viešojoje erdvėje, manęs vienas rektorius surengęs puikią konferenciją, klausė, tai kodėl šito nėra? O todėl sakau, kad jūs, pavyzdžiui, būtumėt pasiėmę ir į katedrą daužę pastipusią katę, žiniasklaida tikrai būtų parašiusi. O šiaip nebeįdomu, aš pati esu redaktorė, žinau, dirbu su žmonėmis ir žinau, kas būdavo įdomu. Mano kolegoms, kurie yra gana stiprus ir, man atrodo, mes leidžiam visai neblogą žurnalą, man taip atrodo, gal jums kitaip atrodo. Aš juntu, kad jiems kai kurie dalykai jau yra nebeįdomus, nes yra kažkokia tokia mašina, kuri yra susimaišiusi su komercija, su Europos Sąjungos pinigais, kurie išleidžiami. Labai daug tų pinigų išleidžiama projektų viešinimui ir kuriuos skirsto biurokratai, ministerijos ir nuo to žiniasklaida tampa dar mažiau laisva. Šarūnas Bagdonas galbūt prisimena diskusiją Šaltiniuose, kai mes taip pat tai kalbėjome. Todėl, kad tokie dalykai, niekas jų neperka. Tai jeigu dar randi tą savo kažkokią terpę, su kuria įdomu kalbėtis ir tokių autoritetų, ir kurie reaguoja kartais. Jie reaguoja, bet jų niekas negirdi. Mes galim dabar nutarti ir pasakyti, tai kur išspausdinsime. Pavyzdžiui, galim spausdinti kokį nors tekstą, kokį nors diskusiją, pavyzdžiui, IQ žurnale, aš galiu sakyti. Bet kitur aš labai abejoju, ar jūs tą padarysite. Delfiai, pavyzdžiui, kur kiaušinienė, atsiprašau, su mėnesiena sumaišyta, kur šalia gauni, nori sužinoti greitą informaciją apie įvykius Ukrainoje, taip pat čia pat gauni kokias nors viniojamas paklodės. Tai tariau, aš noriu tau priminti, aš paskaitysiu Arvydo Šliogerio apie autoritetą, ką jisai sakė, kadangi Saulius tą Tamošaičio diskusiją minė, kaip Šliogeris sako, taip, autoritetas dažnai suprantamas kaip koks stabas, tai lyg kokia statula ir ikona, kuriai reikia melstis, bet mano autoritetai visuomet buvo dialogo partneriai, va. Jie visą laiką padeda nepasiklysti ir likti kelyje į rūpimą dalyką, iš pradžių kalbė jų kalba, jeigu tai yra kalbos žmonės, paskui neišvengiamai atsiranda ir sava kalba, bet išlieka testinumas, kad ir rašydamas paskutinę savo knygą galvojau, štai rašau neutraliai savo kalbą, nieko panašau, štai čia kalbėsiu su Herakleitu, čia su Heideggeriu, taip toliau. Jie visą laiką dalyvavo kaip dialogo partneriai ir aktyvina mintį. Štai čia ir yra autoriteto unikalumas ir reikšmė. Jeigu autoritetą suvokiame kaip stabą, tuomet geriau jo iš vis nebūtų. Vat jums ir šliogeriškas kalbėjimas. Tai man atrodo, kad ir į šitą klubą jūs susibūrėt kažkaip ieškodami bendraminčių ir to dialogo partnerių. O kad tuos autoritetus išgirstų kas nors, tai čia jau, aš manau, tu dar jau užgrėbėjai labai skausmingą mūsų visuomenės problemą ir mūsų viešosios erdvės problemą. Jis tiesiog nebegirdimi kai kurie žmonės, arba tiesiog nenorima jų girdėti. Bet tai čia man teko būti vienoje komisijoje, aš dariu irgi tiesiai dėl kultūros barų, kur tai būtent buvo paminėti kultūros barai, bet kalbama apie kitą kultūrinę spaudą. Ir buvo svarstama, tai kaip čia dabar skirti pinigų, neskirti, finansuoti čia tą lygybę. Tai kad, kažin, tai kad nieks neskaito, labai maža sklaida tokių reiškia, kad maždaug gal nereikia iš viso. Ir dar viršūnė, kada iš žmogaus, kuriam turėtų labiausiai rūpėti, tas kultūrinis, reiškia, visom prasmėm sklaida, jisai sako, kad, matot, kultūra tai yra tai, kas perkama. Tai ką po to? Jeigu atsiprašau, kultūros ministras kultūra įvardina tik tai, kas perkama, kultūra paverčiama preke tik tai. Tai po to
nėra ko stebėtis. Man tas posūkis patiko ir galbūt iš tikrųjų tokia verta, nu, kaip ir vienas toksai kredo. Ir man rodos ir susantrojausiu ne vieneri metai, šitas praktiškų kita minčių. Iškia, kita mintis, bet bendravimas su juo, kuris skamba labai praktiškai. Verslo prasme tai yra disruption, iškia verslo, kada išgirsti kažką absoliučiai kito, su kuriuo tu galbūt labai ypatingai nesutinki, bet tai labai pakeičia. Tai yra verslo logika. Ir bent jau to tokio modernaus verslo logika, kuris sako, kad reikia adaptuotis, taikytis, jausti grįžtamą į ryšį, kad išvengti tų burbulų. Tai čia vėlgi mes matyt, kada valdžia nebesupranta tos tokios logikos, kada mes kartais netgi dirbtinai pozą stodami sakom, nu, čia vat valdžia, o čia vat yra vieniši intelektualai arba autoritetai. Mes patys, reiškia, pati visuomenė savo tą duoklį ir kasa. Čia matyt reikalinga ta edukacija, kad tie žmonės, kurie vienaip ar kitaip ar vadovauja įmonėms, ar jiems kažkaip tai tenka ta valdžia, kad jie pradėtų vadovautis tą logiką disruption. Tik tai tada kitas dalykas yra, kad mes kaip ir santaroje Alantoje kalbėjomės, kas mokės už kritiką. Skamba kvailokai, iškiai. Kasgi mokės už kritiką? Nes kritikų draugija, nu, tai kaip ir atrodo, tada, kad čia kritikas svarbus, vertingas dalykas. Nuo kada tai yra vertingas dalykas, ypač dabartiniuose kontekstuose? Jeigu tai yra kritika, aha, vadinasi puolimas, vadinasi aš to žiūsiu, vadinasi man reikia gintis, išmesti kritikantą lauką. Tai šitą vat logiką matyt kažkaip tai švelniai reikia keisti, beje, toje pačioje santaroje. Aš lygiai taip pat įsivaizduoju, kad ponia Valsinkevičiūtė, kad ir kaip vis dėlto reikia, nu, reikia bandyti tą visą empatiją įjungti ir kažkaip tai minkštai, nu, minkštai bandyti atitarti ir šiek tiek pačioms keisčiausiams mintims, ypač jeigu jos yra valdžios kažkokiuose tai, reiškia, naudojamos valdžios projektus. Na, ne valdžios projektus, kaip čia pavadinti. Tai nu, čia matyt, to reikia mokytis. Ir tas praktiškumas ir kita mintiškumas, manau, kad galėtų būti kažkokia raktinė. Aš dar tik dėl tos Vitik Marcinkevičiūtės nesureagavau iš karto, tai jinai čia ne pirmą kartą reiškiasi ir plačiai ir manau, kad jinai tiesiog dirba darbą, tam tikrą užduotį vykdo. Galima numanyti, kokią ir kieno. Čia visiems galim, kas mažiau sąmokslų teorijose paskelbė, kas daugiau. Bet tai, kad kultūros barai finansuojami iš tikrųjų labai, labai, sakyčiau, gausiai, nes mes kažkada tai akiračių iš to paties fondo prašėm paremti, tai per visą akiračių gyvavimo laiką Lietuvoje per 5 metus mes gavom 10 tūkstančių. Neskaičiuoju kitų kolegų pinigų ir kultūros, barai yra solidus, geras žurnalas ir tai Bronio Savukyno mokykla. Tai, kas yra dabar kultūros baruose, prisiminkim, kad po visų Vitik Marcinkevičiūčių, nei Tomas Venslova to neliko redkolegijoje, tai yra jo ženklas, ir nebeskaito, jie gauna pinigų, jie yra tribūna, bet jie išvirto iš gero žurnalo kažkuo. Aš tikrai manau, kad neverta, ir koks vienas iš mano kolegų pasakytų, nu neverta įsaloninti pokalbio apie tokius žmonės kaip Vitik Marcinkevičiūtė. Bet jinai yra, nu tai ką, reakcija yra arba tyla. Arba, nu, jau reikia su jie diskutuoti, bet kaip tu diskutuosi su žmogum, kuris jau iš anksto viską žino. Ir taip jinai padarė juodą darbą. Jai reikėjo suniekinti, sumenkinti santarą, parodyti ją kaip blogiečių kažkokią akademiją. Nu, ir jinai tą darbą atliko ir dėja kultūros baruose, tai nesilsi turbūt Bronį Savukynas ramybėje. Bet tada matyt, kaip Liudviko Jakimavičiaus žodžiais, reiškia gaisrininkų legendose, pirmas gaisrininko priesakas yra, jeigu kylas gaisras, gaisrą reikia sinti. Andras, gaisras gaisrų nelygų ir panašiai. Tai šia prasme, kad reiškia, jeigu kultūros barai kažkurioje vietoje pasikeitė į prastą pusę, nors tarkim visa pagarba, visas atminimas, visa kas kaip ir šauktų, kad reikėtų šito taip nepalikti, tai gal tada tiesiog iš tikrųjų ta tokia visa vertė polemika ar šalia leidiniuose, ar pačiuose kultūros baruose, ji tikrai įmanoma. Kitas dalykas apie tuos stiprumus ir tuos stiprius autoritetus. Kadangi, reiškia, už tą kritiką mažai kas mokama, tai atitinkamai ir apie stiprius to žmonės kalbėti gana sunku, ir ypač apie profesorių Arvydą Šliogerį, nes nu, visais laikais tai, reiškia, buvo tam tikra disiduojanti asmenybė, bent jau ir netgi tose establishmentuose dalykuose, reiškia, kaip ir nu, atsirasdavo tam tikri blokai ir tam tikras kažkoks tai, nu, nežinau, ne. Negerbimas, neremimas, nu, to pavyzdys yra 70-mečio protestas. Čia, kadangi tas Šliogeris minimas, tai aš trumpai reklamą padarysiu. Spalio pabaigoje Vilniaus universitete bus konferencija Šliogerio kūrybai
skirta. Gal ne per pagrindinės žiniasklaidos priemonės, bet kažkaip susiraskite informaciją. Jeigu būtų galima, aš tai visai ką kitą turėjau galvoj, nesmerkdamas net ar ką nors, tiesiog kad stinga reakcijos į išorius. Ir man tai būtų įdomu va tą jaunesnioji karta, nes Agrimas, tikras, aš nelaikyčiau, kad tai užsakymą ir ką, bet tiesiog na, yra pozicija labai provokuojanti, mano supratimu labai tokia klaidinga, bet niekas ją nereaguoja iš jos bendramžių, ar ne? Na, yra tiesiog provokacija nepriimama. O kokio jinai amžiaus? O kokio jinai amžiaus? Šis gal šiek tiek vyresnė, bet tai yra už mane ne gerokai jaunesnė. Jau reikėtų taip jau tėviškai atsakyti. O čia būtų gerai, kad bendramžiai diskutuotų. Ula galėtų rašyti. Bet dar aš kitą tokią aspektą. Man atrodo, kad mes lietuviai kažkaip apie tuos autoritetus kalbam, na, juos sakralindami. Va čia yra taip, va, kažkokį va, autoritetą mes turim saugot, susikurt, gink Dievę, tada jau jį ir aptupinėt, kad jis nesugriūtų, jis toks va, debesėlis turim, kad jis neišsiblaškytų, kažkaip palaikyt, taip jau droviai aplink jį tupčia. Iš tikrųjų, kuo važavi laisvos kultūros? Kokie prancūzai, kaip minėjo Camus šimtmetį, va, visai neseniai. Jie Camus tiesiog nurenginėjo. Nacionalinis radijas, laidos nuolatinės, filosofai, literatūrologai, istorikai. Ir jie tiesiog doroja Camus. Bet tai yra ir pagarbus santykis su juo, bet tai nėra kita plupšelė. Česlovą Milošą minėjo Lenkai Seinuose. Seinų sinagogoj Kšištofas Križevskis surengė didžiulį minėjimą, suskrido ne tik lenkai, bet ir prancūzai, ir amerikiečiai, ir lenkai, ir iš New Yorko, ir Los Andželo, ir Paryžiaus. Ir jie Milošą tiesiog nukelinėjo. Bet tai buvo ir pagarba Milošui, bet ir tokios labai stiprios kolizijos, kodėl Milošas bėgo iš Varšuvos sukilimo gėdingai. Kur Milošas prasilenkia, kur jo klaidos ir visa kita, ginčiai, karščiausi ginčiai, bet tai yra, man tai rūpėtų, va, kaip tik va, tas sugebėjimas priimti stipresnių asmenybių iššūkius ir su jais diskutuoti, su jais ginčytis, o ne tokių trapių autoritetų gink Dieve saugojimo politika, saugojimo taktika, tokia kultūrinė politika galima ir Lietuvoj ji per sovietmetį buvo, kad na, mums reikia susigūžus žiūrėti, kad už kieno nugaros dar galim stovėti ir tą jau taip jau ir stumiam, kad jisai toks stačias būtų, ar ne? Tai va, šita politika nedeveikia, jis tampa tokia naivi, truputėlį naivoka. O tos kitokios, tokios drąsios diskusijos, dialogo politikos irgi neatsirado. Tai va, aš tam tikrą vakumą matyčiau va čia naivą. Čia ir esmėlė. Jeigu būtų lėtų, kad jie nuo pastebėjimo vietą. Prašom. Man, na, tokia labai elementaro čia, tokia knygutė labai gera yra apie autoritetą Bokinskio, kur pastebė vieną tokią labai elementaro dalyką, kad yra, na, ten painiojamos autoritetų iš tas vartojimas, kaip painiojamos episteminio ir deontinio autoritetos rytis. Ir atrodo labai daug šitų pavyzdžių yra mūsų Lietuvos kontekste. Atrodo toks paprastas, elementarus dalykas, bet jis toks kasdienis. Tai yra, kai na, žmogus nusipelnęs vienoje srityje, kažką tikrai jo išmanantis, metras, meistras ir ima kalbėti apie visai jo, ne jo kompetenciją esančias sritis ir tai, na ir tai apščiai va šito pavyzdžio yra. Ir ypač tam ekraniniam pavyzdį, kai kokia tai žvaigždutė, kuri netgi ne žvaigždutė, bet vien naudodamas į savo progą pasiekti auditoriją. Pas kiekvienas leptelimas kaip automatiškai priimamas kaip visažinystės kažkoks į rūporas. Tai čia tiesiog groteskiškai tokia pavyzdžiai, tokia ir yra tiek daug, kad nebelieka net tų tokių neansuotų dalykų diskutuoti, bet kokiu laipsniu ten kopiatis, bet tokie, na, tiesiog drastiški, tokios painiavos pavyzdžiai, jie glumina ir būkima. Ta pagunda, na,
vienoje srityje žinant kažką, tai kalbėti apie daugelį kitų sričių, koks jau nieko nežinai, ten apie skulptūras, apie kažką, panašiai. Tai tokia kaip paskaita. Ačiū. Nu, aš čia norėčiau įsiterpti taip iš šonų. Aš inžinierius, tarp kitko. Ir toj srity yra pilna autoritetų, jos visi jūs pripažįsta, kali pati lėktuvą, jūs žinot, kad autoritetą jis sukonstruktavo ir jis kils. Taip kad autoritetų reiškia, autoritetas yra tas, kuris sugeba padaryti. Ir dabar atvirai kalbančia, po tam tikro laiko man labai nusibodo jūsų čia klausytis. Nes yra ot būtent šita šliogeriška filozofija. Jei tu kalbi, kad yra blogai ir blogai, tai dar didesnis autoritetas bus tas, kuris kalbis, ne, ne, yra dar blogiau. Ir paskui dar blogiau. Viskas blogai ir vis blogiau. Hebra, 21 šimtmetis. Visi čia naudojasi autoritetų sukurtais internetais ir taip toliau. Lietuvos ūkininkai užaugina 4 milijonus grūdinių kultūrų, virš tonos kiekvienam. Ar jie sugeba tą padaryti, ar nesugeba? Mes gyvename pasaulyje, kuriame yra baisiai daug žinių ir labai daug žmonių, sugebančių jas naudoti. Tarp kitko, aš irgi tam tikroj srity tikrai sugebu. Daryt, reiškia, termohidraulikoj aš jums galiu paaiškinti labai detaliai. Aš esu autoritetas už tai, kad aš nusimanau, ką aš sakau. Ne tik nusimanau, aš galiu pademonstruoti, kad taip yra, mes apskaičiuojame. Tikrai taip veiks, lėktuvas pakils. Ir čia visiškai šitos dvasios aš nejaučiu. Nu, yra va ta šliogeriška, oi, blogai, blogai, ir dar blogiau. O jau, kai jai kas nors pasakys, kad dar blogiau, nu, tada mes jį, kai sakant, jo klausysim. Atleiskite, man bet nusibodo. Bet, mielas Kazy, ar yra skirtumas tada jūsų nuomonė tarp sąvokų arba žodžių? Autoritetas ir, pavyzdžiui, specialistas. Autoritetas ir amatininkas aukšto rango. Nu, tai čia semantika. Autoritetas arba meistras. Autoritetą aš suprantu nu, gerai, kitaip. Nu gerai, išsiimkit semantiką, bet man tokie dalykai yra nuobodus. Čia grinai, jau, reiškia, atsimenu vieną paskaitą, išklausiau šliogerio, man šiaip jau neįmanoma klausyti, bet išklausiau, nes negalėjau išeiti iš salės. Jo, sėdėjau ten tarp tokių storų ponių ir negalėjau išeiti. Ir jis visą paskaitą išskaitė, čia dar kažkur tai atsimenu. Buvo dar Anykščiuose, kad mes kalbame mirusiais žodžiais. Mirė tie žodžiai ir mes kalbam ir mes juos dar mariname ar kažkaip tai ir kalbos nėra, nes visi žodžiai mirė. Nu velnė, a čia autoritetas. Tas gražiai pakrypo, iš tikrųjų poetai taip pat yra, gali būti autoritetai ir ne dėl to, kad jie būtinai viską ar paaiškina, ar ten viskas labai trykšta entuziasmų, tiesiog gera poezija gali įkvėpti. Tai tarkim, vienus žmonės šliogeris labiau įkvėpia, kitus mažiau. Tas matyt, va, ties tuo. Aš tik tiesiog tą vieną paskaitą pajėgiau išklausyti. Šiaip jau jam pradėjus, aš jau po 15 minučių išeinu. Nes jis kalba nansensus. Jisai kalba tik gražiai, nejaugi jūs visi esat taip sužavėti od gražiom metaforom. Kas yra ta metafora? Reikia dalykai, kad jie veiktų. Reiškia, lėktuvas skrenda, ar mes žinom tą ar ne. Internetas veikia. Reiškia, tą mano mintį pabaigiant, kad reiškia, tie patys autoritetai, nu, vienus jie labiau įkvėpia, kitus mažiau. Vieni, tarkim, kaip, pavyzdžiui, gerai santechnikas atlikęs darbais, man tikrai įkvėpia, aš manau, kad tai viskas ok, puiku ir aš naudosiu to dalyku. Tai šia prasme mūsų santykis su autoritetais, gal šitą reikėtų apsvarstyti ir ką Darius irgi mini, kad tas kelia klupšiavimas, nu iš tikrųjų, jis vat, mūsų nesveikas vietomis lyguistas santykis su autoritetais, o čia yra bėda.
Tai ar, tarkim, ar antiautoritetas ar panašiai, bet tai čia tik vienintelė problema, kad mes arba iš to autoriteto tikimės ekspertizės arba, reiškia, kažko tai jau žinių visose sritise, arba na, patys įvairiausi nutinka epizodai. Bet jeigu autoritetas būtų suprastas kaip žmogus, kurio verta paklausyti, kad jis kažką tai kažkokį aiškumą įneša, tai pavyzdžiui, man Arvydas Švėgždas daug aiškumo įneša, nors aš esu inžinierius ir tikrai nepritariu jo apokaliptiniam, reiškia, tom pasisakymės apie technologijų ten visas šėtonybės. Tai šia prasme, kaip tas vartoja tą poeziją? Čia dar buvo norinčių pasakyti, bet aš dar trumpą repliką mes, irgi. Mes vis protas kažkur tai šalia figuruoja. Įsivaizduokim valstybę, kas tada nebūtina, kurie prezidentė yra balerina. Sakykim, taip, ir žmonės, gyventojai yra nekabartas. Nei tuo atveju būtų autoritetas, nes nekeba daugiau. Tai paskui gal vis tik tas prožektorius nebūtinai konstruojamas turi būti proto po pagalbą ir kas iš ties yra svarbu. Man atrodo, kad mes kai žiūrime į tą autoritetą kaip į kažkokį specialistą, tai dingsta kita sudėdamoji dalis, man atrodo, elgesys autoriteto. Ir pavyzdžiui, jeigu tas, kuris sukūrė internetą ar kažkokią ten, nežinau, santechnikas, kuris gali gerai ant kriauklę pataisyti, suremontuoti, tai jeigu jis vakare kur nors gatvėje spardo žmogų, tai ar jis man gali būti autoritetas ar ne? Ir čia šitie du dalykai neįsiskiria. Čia vėlgi tas įdomus yra dalykas ir kultūros kaina. Nes čia kaip tik šitą mėsą, kad tai irgi palietam, iš kitas santykis. Reiškia, Vagneris ir Liudvikas. Na taip, Vagneris, reiškia, iš tikrųjų jisai, nu kaip, mes ir leido tos pinigus, reiškia, kur tik tais galėjo. Ir būtent Liudviko, bet galų gale derinyje, taip pat matyti architektai, kurie statė tas pilis, bet vis tiek, na, tas derinys buvo, kad muzika puikiai, o toliau kitais aspektais, taip iš tikrųjų ta kultūra, kaip medicina ar dar kažkas turi tą savo kartais šetonišką kainą. Tai tos dalykus visada verta matyti, jausti, bet tai būtent kaip tik ir kalbam, kad taip yra sritis, kur kažkas elgiasi pavyzdiniai, ten yra gerai. Aišku, tam tikro integralumo mes visada tikimės ir tam tikro integralumo elgesys kartais nuvainikuoja asmenybės ar panašiai, ar tai būtų vaikų poetas, ar tai būtų dar kažkas, bet vis tiek, manau, šitoje vietoje viskas nėra taip tiesmuka ir... Ir aišku, be abejo, jokio kelių kupšavimo būti negali, turint omeny tą asmenybės įvairovę. Jis meistras vienoje srityje, kitoje srityje ne. Nu, tas pats, jeigu, tarkim, būtent žvaigždė ar politikas apie kulinariją pradėtų kažką dėstyti, tai nu, jis niekada nebūtų reiškia, užrimta priimo. Gerai, tai kaip ir manau, kad jau 2 valandas buvome, tai diskusiją turėtume gal ir truputį įdėti į pabaigą ir gal net, nežinau, bet kažkokio teigiamo reikia įnešti. Taigi aš taip teigiamai kalbėjau, pavyzdžiui. Jauni žmonės ir girdėjo tik tai, kaip viskas blogai, o jiems reikia gyventi. Aš norėčiau teigiamo, iš 10 rašinių, labai nemažai čia teigiamo, 10 rašinį, nesvarbu, kurios mokyklos, iš Vilniaus mokyklos, ar 21 amžiaus žmogui reikia autoritetų. Ir čia pacituosiu keletą ištraukų iš skirtingų rašinių. Pavyzdžiui, šiais laikais mūsų autoritetais tempa ne tėvai ar seneliai, o daiktas ar ta pati technologija, jeigu tik jai sekasi. Arba... Čekazi. iš tikro autoritetas gali būti tavo mokytas, vadovėlis, naršyklė, Google ar gravitacinio dėsnio atradėjas Isaacas Newtonas. Bet tu niekada negali remtis vieno autoriteto aklai, kad ir koks teisus jis gali atrodyti, nes taip darydamas gali susižaloti, sėst už grotų, pražudyti gyvybę žmonių, pakenkti jiems ar visai savo tautai. Kitas. Tarkime, turėdamas autoritetą užsidėti tam tikras sauskelnes ir kai ateina momentas spręsti pačiam, o nekliauti savo autoritetu, sauskelės pradingsta ir lieki vienas ant ledo, be nuomonės, be atramos. Į autoritetą reiktų žvelgti kūrybiškai, nes vis tiek nebūsi tiksliai toks kaip jis. Arba, na pabaigai, vieniems žmonėms autoritetas, tarkim, gali padėti numesti nereikalingą svorį. Matkos tik storuliukas pamatys dailų, raumeningą energiją trykštantį trenerį, užsimanys ir pats tokiu būti. Ir jeigu klausys trenerio, stengsis, bėgios, sveikai valgys ir darys pratimus 3 kartus per dieną, ką gali žinoti, gal jam ir pavyks. tai ačiū visiems susirinkimams.
Arnas gal pasakys. Tai pasinaudosiu paskutinės replikos teise. Dėkoju visiems kalbėjusiems, dėkoju Sauliui, kuris sutiko būti tuo pirmuoju, kuris moderavo diskusiją. Nors jis sirguliuoja. Mes kalbėtojom ir moderatoriam taip pat aš gavau degtukų dėžutę. Ir paskutinė degtukų dėžutė yra mano rankose ir aš ją noriu atiduoti Jonui. Dėkodamas už kantrybę ir už svetingą priėmimą ir tikiuosi, kad čia paskleistų taip pat, ne. Kodėl pasirinkom šitą vietą, tai buvo labai simboliška, nes kartais, kaip girdėjot, knyga taip pat gali būti gerai autoritetu. Tai turbūt buvo ta tinkamiausia ir jaukiausia vieta pradėti pirmąją mūsų diskusiją. Labai tikiuosi, kad tai yra ne paskutinis kartas, kada mes susitinkame ir jau kitą mėnesį susitiksime diskusijoje, kuri bus skirta Ukrainos temai, tai yra Ukrainos pamokos Europai. Kas negavot mano laiško, nes aš daugam sunčiau e-mailus, tai galit parašyti man elektroniniu paštu arnas.liausinas@gmail.com arba tiesiog susirasti mane Facebook'e ir sukontaktuosim ir pranešim visas naujienas. Tai ačiū visiems, linkiu gražaus likusio vakaro. Iki. Jonai. Jis tam truks šviesas, galite taip pasiskolinti degtuką, kad tik viena knyga. Gal parašyti e-mailą. Aš tiesiog pamiršau.